Nėra intervą, žinai. Nu, tu žinai, kaip pas mane, nelabai intervų. Bet aš kalbėsiu apie drift. Kalbėk apie ką nori. Tai jau ką sakysiu, kad nenorėsiu kalbėti ir viskas. Gerai, jau kas, tai galim iš karto sakyti, nenori kalbėti. Ir išeinam, tiesiog 15 minučių podcastas. Vidury podcasto atšaukta. Bet žinai, kas keisčiausia, aš dar ne, niekam nerašiau. Aš, blema, apskritai, mėnesį nedariau tipo pokalbinių, visiškai tipo mėnesį. Tai turi apie ką rašyti? Aš asmeniškai, aš turiu daug ką papasakot, bet aš atrodo nemoku, nebemoku vėl kalbėti, žinai. Turėjau, viskas taip gerai ėjosi, kol dariau kiekvieną savaitę ir blema dabar toks didelis tarpas buvo, nu ir kosmosas, nu atrodo, kad va, turiu daryti su tavimi ir... Aš taip pasibėjau, kad tą patį basicą išaunė ir po to išsirutuliojo, tai, nu, skirtingas posūkis ir... Taip, žinai, aišku, pokalbis yra, va, kad basicai, nu, yra tam pokalbio, žinai, ką veiki, kaip segas, taip toliau, nu, kad ir paskui įsivartuliojo, bet aš tai jau, man buvo vakar irgi tas dalykas, kad kai ėjau miegot, jau man lemba stresas yra, žinok. Jo? Jo. O žinai, kaip jie atidirbti? Ne. O stresą, kaip tu supranti bendrai, kaip tu atpažįsti, kad tu stresuoji? Gerai, aš visą laik žinau, jeigu man kažkas yra, kas man yra labai svarbu, aš visą laik pradedu stresuoti. Man toks, aš labai galvoju, žinai, apie tą dalyką. Ir vakar irgi užmiegu, galvoju, reikės su tavim filmuoti. Galvoju, blemba, nu, aš veik niekad nesiruošiu. Kad man būtų nu, ir originaliau, ir man tiesiog kad būtų daugiau streso, tu tai mėgsti. Taip. Nu, taip yra. Ir kad būtų paprasčiau, ir va nuo to gal dalyko ir yra tas, kad aš, blema, turiu kažkokią atsakingą darbą padaryti, noriu, kad gerai viskas būtų, ir štai mes čia. Tai vat, žodžiu, nejakinga pakalbinė 24, ketvirta Karolė, ar ne? 23, ne, 23 tikrai buvo. Tai dabar 24 su Simonu Ivanovu ir krepždysiu, galiu pristatyti kaip krepždysi. Į tai kreipiasi žmonės kaip krepždysiu. Šiaip nesikreipia, tiesiog sako, žiūriu tavo video ir viskas tik tiek. Nes problema, aš galvoju, pas jūs buvo šaikoj, nu tiek daug žmonių. Jo, aš realiai visą draugų ratą netyčiai traukiu į tą veiklą. Čia, kas yra kosmosas? Nu. O dar bendraujat kartu? Nu, tipo, su visais dar sutari taip pat kaip nuo pat pradžių? Ne, su visais labai nesutariu, dabar realiai gaunasi, jo. Blema, nežinai čia, kaip jūs esat, kaip koks... Įdomus eksperimentas, galiu, tipo, aš net galėsiu pasidalyti išvalgom, kaip ten visas dalykas įvyko, bet idėja tokia, kad svetimom svajonėm negyvenkit. Jo. Tai vat, jeigu tau pasiūlė draugas, ten, nežinau, pridok tarą ar kažką padaryti ir tu to nenori daryti. Kur čia einu. Jo, nes, nu... Būkim bėdni, bet teisingi, visiems fainas dėmesys, mes dėl to gyvenam. Yeah. Ir va tas yra blogai, kai tu tą dalyką darai tik dėl dėmesio, tarkim. Mm-hmm. Ir tada jau tam tikros vertybės išryškėja tam tikrose pokalbėse ar elgesy ir tai tiesiog vidinė ta komandos tą tokį vaibą gadina. Okay. O po to jau tik laiko klausimas, kada tai iširs. Mm-hmm. Nes būna skirtingos vertybės, skirtingi požiūriai tą patį dalyką. Aš kai idėjininkas esu, tai aš ir be pinigų noriu tą veiklą užsiminėti. Bet kokio atveju. O su laiku ateina tam tikros pozicijos, norisi hierarchiją tam tikram žmogui parodyti. Ir, nu, vat vėlgi, nu, žodžiu, ten daug tokių dalykų buvo, kur, nu, tiek, kiek aš supratau, aš pasidariau savo analizę, ką aš norėčiau pakeisti savyje, kad tai neįvyktų antrą kartą. Tai gal, vat, kai perskaičiau knygą ir supratau, kad aš nemoku išsirinkti žmonių, su kuriais dirbti galiu. Tai čia, vat, pagrindinis dalykas, ką dabar, vat, planuoju pakeisti, yra geriau nusiskaityti, tas žmogus long termu man tinka pagal savo vertybės. Nu, long termu, žinai, daug kas šiaip nežiūri į gyvenimą kaip long termu, žinai. Atrodo viskas iki metų. Ai, taip kaip GTA, vykdo misiją. Nes, pavyzdžiui, ir pačiam pokerį aš kiek esu žaidęs, blema, nesvarbu, kad tau tas, vat, pavyzdžiui, turnyras nepasisekė. Long termu, jeigu tu žaisi taip pat gerai, kaip ir žaidi, pavyzdžiui, tu long termu vis tiek laimėsi daugiau negu pralaimi, žinai. Tai long termu ta pati taktika visą laik bus. Tai su žmonėm. Aš pats nesu pats labai long termininkas. Kaip žiūriu, pavyzdžiui, veiklas, tai galvoju, blema, kol viskas gerai, kol aš gerai jaučiuosi, tol man ir gerai, žinai. Bet kad, tarkim, 5 metų prieki sugalvot ir žinot, kad tikslingai aš tai padarysiu, turbūt ne visada galvoju.
Aš nesu tas, kuris planuotų žiauriai prieki, bet man nepatinka tie dalykai, kurie, žinai, kad greitai pasibaigs. Yeah. Nenoriu aš jos eiti. Nu, tai yra, okay. Mano supratimu, tai yra santykiai daugumas. Laiko švaistimas. Nu, tipo, jo, nu, tipo, va, va, nu, tipo, nežinau, kodėl. Gal taip auklėtas esu tiesiog. Nes man atrodo, kad jeigu pradėjom kažką kurt, yeah. ir dėl, tarkim, vieno bifo tu 5 metus draugystės, tarkim, išmeti pro langą, yeah. tai man čia yra red flagas, pas man vertybės visai kitokios nei pas mane. Taip, taip, taip. Apie nesutarimus, jeigu čia einant, tai pas mane irgi buvo tokių dalykų, kad aš dažniausiai šūdą sumaldau, nes aš dažnai nesiklausau, žinai, kad ir santykiuose. Ką turiu meni? Nu, aš išsiblaškęs esu labai ir kartais aš nedagirdžiu, ką man nori pasakyti žmonės. ir tai dažnai sugriaut gali santykius. Tai kitaip tariant, savaip interpretuoju žodžius, kas yra irgi normalu. Taip, nu tipo, aš vienaip suprantu, jo, kitas žmogus kitaip suprantu. Pagal savo vertybės praleidė viskas. Tai va, kaip tau sekas? Čia už pradėjom tokiam, nežinau, giliuom temom labai nesąmonę, nenori, grįžtam atgal. Kaip sekas šiaip dabar paskutiniu metu? Gerai, realiai gerai. Kaip Aleksas sakė, šiais metais pasibaigiau tos dalykus, kurios labai ilgai norėjau pasibaigti. Čia apie mašiną kalbama? Ne tik. Bakalaurą pasibaigiau. Čia buvo tas toks dalykas, kur uždėčiau plojimus dabar iš tikrųjų. Pasidėjau į stalčių ir vėlgi, aš daugiau darau viską dėl savęs konkrečiai. Taip. Tas yra keista. Nes dažniausiai žmonės, nu va, tas vėlgi bakalauras man reikalingas jau šį kartą buvo. O visą laiką, kai jis man nebuvo reikalingas, tai man neišeidavo jo padaryti. Ja. Tai ten gavosi vėl, nežino, kiek aš tą bakalaurą dariausi. Daugiau 6 metus daugiau. Aš turėjau akademinės, vieną kartą nepraleido, tada vieną kartą nepraleido dėl praktikos. O, okay. Tai, nu, supratai, tai va, čia normaliai. O kodėl akademijos jai? Kokie buvo motyvai? Akademinės ėmiau, nes gavau progą padirbti stikloplošto įmonėj ir man tiesiog tuo metu pasirodė, kad, nu, aš niekad nebuvau programuotas, yeah. o mano studijos programavimas, tai man toks buvo, kodėl šis programavimo man užsimnėt, kai aš galiu kažko kitų tiesiog užsimnėt, gal tai bus produktyvesnė. Ok, teisinė, bet tau, man atrodo, tas gali padėti ir šiaip vat, su tavo va, šita veikla. Jo, jo, tai dabar tai visur aš galiu, visas žinias surinktas aš vis tiek galiu panaudoti. Tai vat svarbiausia. Aš tas žmogus, kuris žiauriai nepalaiko tų pasakymų, kad tipo mokyklo nieko neišmokau arba univerė, iš karto norisi taip žuvį duoti žmogui. Nu, bliau, aš tai žinai, aš esu per pokalbinę turbūt sakęs, ką moko vaikus. Disciplinos, žinai, kad būtų motyvuotas, norėtum kažko iš savęs, žinai, ir taip toliau. Yeah. Apie kitus dalykus, zin, čia galime mes privardinti daug, bet, nu, tipo, disciplina labai yra svarbus dalykas. Ateičiai, apskritai, gyvenime, jeigu tu neturi disciplinos, nu, negerai. Pagauni, ką turi meni? Jo, bet aš labiau esu motyvacijos žmogus, nei disciplinos. Bliama, man kaip tik, va, motyvacija man nieko nepadeda. O aš tokia lygti savo susiradau, kad aš labai... Nu, aš naudoju tą discipliną, ta prasme, kad aš ignoruoju viską, kas yra aplinkui, man reikia daryti tą darbą, jo. Bet yra tam tikras momentas, kai kūnas jau duoda žinot, kad jam reikia dar, kad papilstytų motyvacijos. Jo, okay. Tai mes šitą su Aleksu jau išmokom ir tai yra dažniausiai vyksta, tu žiemą dirbi ir tau reikia vairą nusipirkt ir tau vairas yra ta motyvacija, kuri praskedžia tą tavo discipliną ir toliau judi. Okay. Dėl to, kai žmogus pasako, kad viskas tik disciplina paremta, aš netikiu to, nes jeigu aš to motyvacijos tos negaučiau, ratų ar kažko, tikrai nedirbčiau tam garažį vienas disciplinas. Ok, tai pas tave gaunasi motyvacija, kažkoks, tarkim... Motyvacija yra automobilis, o retkačiais reikia užpirkti kūro, kuris yra motyvacija. Ok, čia tu iš vienos pusės labai įdomiai pasižiūrėjai nu, šitą dalyką. Kiti labiau iš kitos pusės žiūri, kad tipo disciplina yra visų reikalų kūras. Taip, pas mane, nežinau, mano realybėj, praktikoj kitaip turbūt. Nu, turbūt iš mano gyvenimo pusės, tai man disciplina gavosi tai, kad nu, aš turiu kažką daryti, jeigu man svarbu, dažnai, žinai, stengtis padaryti ir taip toliau. Ir jeigu nepadariau, praeis 3 dienas, aš nebenorėsiu apskritai daryti. Va čia yra labai, labai, galiu nuklys kartais, nes yra svarbių dalykų mano gyvenime ir kartais, jeigu aš nepadarau jų greitų metų arba savaitės bėgi ir nekartoju, blemba. O tai ar tau jie buvo svarbus? Vat nežinau, šiaip tai taip. Esu keletą dalykų. Aš beveik tikiu, kad 100% ne, nes nelogiška. Nu, blemba, nu... Sakai, tu tau svarbių dalykų nedarai? Aš kartais nepadarau savo svarbių dalykų ir paskui kenčiu, taip. Gal tu galvoji, kad tau jie svarbus, ne?
Nu, aš norėčiau tai pritemti, aš norėčiau iki to pritemti, bet nežinau. Nes aš tokia išvada, nu, aš čia pagal save šneku, tai aš tokia išvada pasidariau, aš nedarau tų dalykų, kurie man nėra svarbus. Okay. Ir jeigu vatavat eini, kur tipo man tai svarbu ir save gydai, nu, tai tipo, tu savęs neapgydysi, tipo, tu žinai tiesą ir tu dėl to ir to ir nedarai. Blemba, va čia vat... Arba būna tam tikrų momentų, mes prarandam tą tokį... savo, kaip aš vadinčiau, vagą, nes kiekvienas turim tą iškastą vagą, kurią einam. Tai tipo, tai būtų mūsų asmenybė. Yeah. Ir va, tik iš jos išlipę va, būna ta deviacija kažkur, kad mes nueinam, tarkim, atitolstam ir vėl turim sugrįžt. Tai va, tik tokio atveju. Okay. Tai būna tiesiog gyvenime. Aš dabar blemu, va, disciplinos neturiu, nes rūkau paskutiniu metu. Ką rūkai? ne. nealkoholinės cigaretės, žinai. Tai žodžiu, parūkau. Ir... O ką tavęs duoda? Nes aš jau nerūkęs, tai nežinau. Nerūkęs jokių cigarečių apskritai. Aš neveipinu ir net cigarečių ne, tai nerūkau. Ne, tai veiperiai labai visokia ką. O apie ką tu čia pasakyti? Apie cigaretės, nu kad apie rūkimą. Aš rūkau cigaretės. Jeigu aš rūkau cigaretės ir tas aišku erzina, bet jau labai daug metų parūkau, nu tipo. Bet čia su alkoholiu toks derinukas yra. Jeigu aš išgeriu, tarkim, kokį ten vasaros vakarą, tai aš vis laik cigarečių turėsiu šalia, žinai. Yeah. Tai dėl ko aš norėjau su disciplina. Tai man kartais blemba reikia, vat, jeigu ne disciplina, aš nemešiu. Nes, tipo, aš galvoju, kad jeigu aš, pavyzdžiui, neatsikelsiu, nepastarysiu kažkokio dalyko, norėsiu parūkyti. Ir aš atsimenu kaip metu, aš dažniausiai naudoju tą dalyką, kad aš turiu padaryti kažką kito, ir tada nerūkysiu. Ir tai praeina kokią 10 dienų, aš jau visiškai nenoriu, galiu paleisti viską, bet aš jau ir nerūkysiu. Tai va čia man patinka, nes man motivacijos, kad mešiu rūkyt, pavyzdžiui, kažkada, nereikėjo. Man motivacija kaip tik būtų toks, čia tipo mane motyvuoja kažkas mes, arba ten yra tos knygos, nesakau knygos, kai kuriems žmonėms veikia ir aš pažįstu, bet man niekad gyvenime neveikia kažkieno pasakyta kažkokia motyvacinė žinutė, kaip mest, žinai. Tai vat, jei gerai supratau, tai tu mėgsti tą impulsą pakankamai palaikyt, kol jis nebebūna impulsas ir tada gali atitolt. Easy. Nes aš kiekvieną tipo vas, nu, kaip pasakyti, kiekvieną, aš dažnai tiesiog išmetu savo visus nuodingus dalykus žalingus. Ir tada vat, vasarą vat, būna pasileidžiu plaukus kars nuo kartu. Nežinau kaip dėl kitos. Šiaip, vat, kiek domėjausi, tai visiek yra tas, kad kiekvienam žmogui reikia kažkokio išsileimo. Ja. Nežinau, ar šitą pastebėjai. Vieniem tai būna kažkoks vieną kartą į metus vakarėlis, kur visiškai per daug savo leidžia. Ja. Nu, vat, realiai pastebėjau, gal net čia ir įimtas dalykas, kad mums reikia tam tikrą prasme išsikraut. Ar tai būtų dviratis į kalną minimas? Ar tai būtų konkrečiai vat, nuvažiavimas į tą vakarėlį, nors ir negeri, ir parūkimas, ir atsigerimas. Ja. Aš nesakau, kad taip reikia daryti, kad tai yra protinga, bet aš pastebėjau tendenciją, kad tam tikras laiko tarpas ir atrodo, kad kūnas prisirenka tiek streso, kad kažkur reikia tai išleisti. Ar tai būtų pirtis, ar sportas, ar dar kažkas. Aš visiškai suprantu, kiti tai vadina resetu. Jo. Tipo, bliavo, man kaip keista, kai mano draugeliai sako, bliavo, vakar kaip nusitašiau, taip ir geriau. Ir taip toliau, sakau, nu tai didžiojas, čia buvo resetas, senė. Aš toks, ką? Tipo, bliavo, come on, koks resetas. Bet kiti žmonės labai vadovaujasi tuo, kad va, jeigu aš ten pasleidžiu plaukus, šiek tiek per daug išgeriu, čia jau vat yra kažkoks... nusiresetinimas, streso, blet, tu dar daugiau gali streso sugauti su šitais dalykais, atchodus, kokius tu jaus gali. Pačioj pradžioje, apie ką mes kalbėjom, apie racionalizavimą savo sprendimą, tai čia vat aš visiškai tą pačią kategoriją dėčiau, kad čia yra tiesiog racionalizavimas savo klaidos, kad blogiau nesijaustum, žinai. Kur, tipo, lema ten, nu žodžiu, kas įvyksta per vakarėlius, tas įvyksta per vakarėlius, bet žinai, ką tu padarai, tai nėra resetas. Blema. Šiaip aš labiau domiuosi tą gilesnių pretekstų, kodėl šis yra tas noras. Jo, išgert? Parūkyti jo išgert. Man įdomu, vat, ta gili tema. Aš neieškau, kaip tai sustabdyti, aš ieškau, iš kur tai atsirado, kada konkrečiai, kokios aplinkybės tai suformavo ir kokį paterną turiu. Ar tai stresą aš reaguoju tai, jo. Ar tai konkrečia situacija, ar tai tam tikrą gal atsiribojimą nuo tam tikrų žmonių ir taip kompensuoja tą dalyką. Okay. Aš visą laiką ten taip giliai žiūriu. Man kažkada taip. Aš kažkada gilinus irgi dėl ko aš, pavyzdžiui, kažkokį simpatiją jaučiu ten ir alkoholiu, ar ten cigaretėm ir dar. Ir visos temos, kur mane nuveda, mano pasąmonė, kai buvo paauglys.
Kultūra. Kultūra. Viskas, kas mane supo, tai supo, nu, visgi draugai, ten pažįstami, nesvarbu. Ir visur, kur mes išlėkdom visą laiką, akompanuodavo ten alkoholis ar, yeah, ar cigaretės. Tai normalu būdavo. Ir per tiek metų tas visas bagažas taip susikupė, kad nu tau jau toks kažkoks sentimentas yra, kad tu susitinki su tais draugais, tu atrodo, kad tu negali kažkaip kitaip leisti laiko. Yeah. Tai čia aš taip pagalvojau. Mm. Tai vat iš kur atsiranda. Bet paskui, kai jau metus negeriu, tai man būna dzintė draugai, žinokit, nei aš bendrauju su jį. Ne, bendrauju, bendrauju. Čia negalima taip sakyti. Bet jo, daug, daug prarandu, kai nevartoju. Bet sau labai daug atrandu, bet kiti gal labiau atokiau nuo manęs būna. Nežinau, dėl ko. Tiesiog nekviečia tiek dažniau, žinai, į miestą kažkur. Nes nebeturi to draugo, kuris vartoja. Nežinau. Nu, asmenybės dalis, kurie numirė. Jo, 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 kurie numirė kažkur. Žinai. Bet aš džiaugiuosi iš tikrųjų, nes labai daug dalykų padariau ir labai laukiu, kada va, rugsėjį po kelionės grįšiu, sakysiu viskas, x rodysiu savo ir tada vėl grįšiu į kūrybą visiškai pilnu temą. O kur keliausiu? Į Tunisą važiuoju, rugpjūčio gale, rugsėjį atsiprašau. Koks planas ten, ką žodžiu, mes... Čia bus mo pirma kelionė, tokia brangesnė, kur viskas įskaičiuota ten su mašino. Pasileisi plauks. Taip, keletą. Nu, šiaip tu važiuoji, kai tau viskas įskaičiuota, logiškai, kad truputėlį ir atsigert ten, nesvarbu, ne alkoholinio laus ar dar kažko, žinai. Tai logiška, nu, tu moki už tai pinigus, nes jeigu tu, tarkim, nevartoji alkoholio ar dar kažko, ar ten nerukai ar dar, tai tu pasiemi tiesiog kelionę tokią, kur nėra viskas įskaičiuota. Pagauni, ką turiu minėti? Jė, yeah, nu, taip pasmaišiu. Tipo, tu sutaupai, jeigu tu ten, tarkim, negeri. Bet mes tai turbūt pilnu tempu. Bet man į vietą nedaug leidžia išgerti. Toks tas vakarėlis. Prasidės tie gerimai, kur už durų, ten kažkur, kur nemato. Ne. Aš viską pasakau, jai, tai tik dėl to. Žodžiu, tai... Laikaisi moralinį normą? Blemas tengiasi. Manau, kad santykiai daug turi santykiuose būtų. Šaunolis. Nu, man svarbu yra ir aš ir nusileidžiu karts nuo karto. Kuria prasme? Nu, kur aš matau, kad ne, aš esu teisus tuo metu. Nu, galvojimas, kad tu esi teisus tuo metu irgi gan toks egoistiškas gan dalykas, bet pastebiu situacijose, kad aš dažniau nusileidžiu negu jį turbūt. Ai, kad ta tiesa prie nieko gero nepriveda santykiuose, ne? Jo, turiminiai, kad ir kiek aš norėsiu aiškintis, galvot kažkokias savo tiesas, aš manau, kad ne visada jos būtinos, apskritai jos nėra būtinos. Tai va, čia ir planuoji į ateitį realiai. Tai va, long termas, jo, va, čia tavo long termas ir yra. Tai tu be, aišku, santykiai turi būti long termas, Karolis va gali pasakyti. Svarbu santykiai yra, ne? Svarbu santykiai yra, tu neturi dabar draugės. Ne. O turėjai draugę? Ne. Okay. Nu, čia kaip ir cigaretė, kartais cigaretės neparūko žmonės. Ne, šiaip teko man paanalizuoti bendrai, kaip mano smegenys masto, kaip tie reikalai vystytųsi, ką veikiu gyvenime ir tada supranti, kad mažokį šansą, tiesiog mažokį. Bet, nu, vis tiek kažkada teistas, net nenoras, o tiesiog poreikis, žinai, gal. Kad jo, faktas. Norėsi kažko šilumos kažkokios. Aišku, bet kokia atveju ir vienas sugebi suteik savo to, žinai, laimės, meilės ir taip toliau. Bet, vat, galvoju, kaip, ar dar kažkada bus poreikis, kad, blemas, sakys Simonas, nu, man reikia mergos tiesiog. Aš vis tiek laikausi to, kad aš turiu užsiminėti savais reikalais, save ugdyt, o jau toliau kiti kas reikalais susidėlios. Tai man, žinai, aš labai džiaugiuosi šiaip tokiu požiūriu dėl to, kad viskas natūraliai įvyktų, žinai. Ateis, nu, kaip, neieškosi ir nerasi, aš vis tiek to tikiu. Taip. Ne, okei, okay, irgi, bet man... Blema, žinai, kai ten per filmus romantinius rodo, ten netyčia, liftas susikerti, duris užsidarinėja, pystę nikišą ranką, žinai, atsidaro duris, tai galėjai palaukti tada pokalbis. Tai aš kaip galvojau, kad tu tai drifte nebent susitiktum su kokia mergina, 100%. Nežinau. O nėra kažkokių gražių drifterių? Yra.
Ne, tai čia tai jau į ugnį mane kiši. Nu, aš nežinau, nu, man įdomu. Yra, nu, visokių savotiškų žmonių, bet šiaip drifte tam tikras mentalitetas vėlgi yra. Okay. Aš gal šiaip keistas žmogus bendrai tai paėmus, ja. Nes aš domiuosi psichologija visai kitais dalykais nei tipinis ja. Drifteris. Taip. Dėl to aš ir labai retai su tipiniais drifteriais sutariu. Okay. Nes visa tema yra savaitgalį po to varyti išgerti alaus. Aha, tipo, geras alaus, geras alaus buvo. Jo, tai toks gaunas. Tai tu dabar ir nevartoji? Nu, kaip, tipo, mes galim alaus atsigert, tipo, bet tai vyksta, nežinau, į metus gal kartą. Okei, okay. Bet šaunu. Nėra bet... tokio noro, kad savaitgalį tiesiog nusipirkt, okay. Ne, nėra. Aš pats nesuprasdau, kodėl yra savaitgalį žmonėm noras eit tūsintis. Aišku, tipo, tu dirbi visą savaitę. Baibas. Tada, Baibas. Tipo, Friday, then, Sunday nu, morning. Nu, vaga, literaliai, jo, vaga. Ir tada nutariau, kad šiaip man patinka antradieniais. Aš toks šiokerinių žmogus. Nes čia, kai esi tas, kai gali savo leis, va. Nu, bliauma, tai, kas mane užtinsas šiaip su, nu, bliauma, čia labai keista, kad mes kitais dalykais nesigilinam apie alkoholį. Tai, kadangi aš turiu tiek daug laikso laiko, nu, šiaip mano, tipo, neinu kažkur į darbą, žinai, tai ir tas kažkaip, gal pasakyčiau, atsakomybės mažiau yra. Nes aš galiu atsikelti, kad aš noriu, nueiti miegot, kad aš noriu. Nu, realiai, tu 16 valandų gali daryti, ką nori, žinai, nes vis tiek į vietą dirba 8 valandas, tai aš galiu pasirinkti, aš noriu. Tai, vat, aš būna... puikiai suprantu, apie ką tu kalbi. Ir va šitie dalykai, apie kurios kalbi, labai, labai kesinasi į discipliną. Ja. Kiekvieną kartą atrodo, jeigu aš galiu, ir tada visas ta tavo vaga, kurią sukūrėjai per savaitę vėl iš naujo. Taip, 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 ir vat kartais savęs nekenčiu dėl to, bet nu... Kai kurie žmonės, sakyčiau, net nesupranta, kad šitam darbė ta laisvė yra tuo pačiu metu ir prakeiksmas. Yeah. Aš tam tikrų momentų susimastau, kad man ant tiek būtų lengviau, kaip, nu, aš kažkada dirbdavau, tarkim, strojkėse, kai būdavo man 16-17, ir man taip paprasta būdavo atsikeli 6 ryte, nemastai. Ateini į darbą, aš ten būdavau labiau tas, kuris prižiūri savus tuos, nu kaip, aš pagalbinis buvau, bet vyresnysis pagalbinis, kuris tiesiog atsakingas už kitus pagalbinius. Susitari tą darbą, ko greičiau pasidarai, viskas įsėdė. Ir varai namo. Nulis mąstymo. Esminė dalis, nulis mąstymo. Taip, taip, o kai turi laisvo laiko, tada jau pradedi mąstyti kiekvieną sekundę, ką galėjau pratingiau daryti, tai tada jau prasideda tiesiog skarpimai. Ir dar esmė tame, kad tu turi planuotis, tu išmok turi planuotis. Aš dar iki dabar nuoširdžiai galvoju, kad visas datas galiu čia turėti, kur man pasako 25 laisvas, jo, laisvas, čia va, atsiminsiu viskas tvarkoj. Į vetą kiekvieną smulkmeną į Google Sheets ten vedasi ar kažkas tokio, jo, žinai. Smart, labai smart. Ir aš dar, kai vaikas mastau, man pasako ten kažkurią dieną, ai, atsiminsiu bet kokiu atveju, paskui žiūriu, kad data tiesiog susiburiuoja, kad į tą pačią dieną 3 eventai kažkokie, ir aš jau negaliu ten, ar ten pas Barbį reikia varyti. Ir vat, kas yra, ką man reikia pačiam išmokti, jo, planuotis, kad tu savo laiką mes turim planuotis. Žinai, kai tu darbą eini, 8 valandas, žinai, ką veiks. Jo, bet čia loginis atsakymas, jis neduoda sprendimo niekad, nes mes žinom, ką reikia daryti, bet nedarom. Ja. Tai tada man iš karto kyla klausimas, o ką tu tuo momentu darai, kai tarkim va, dvi datos į vieną vietą, žinai, ką mintysia, kas ką tu sako? O aš būna dažnai meluoju. Nu, savo konkrečiai, ką pasakyti. Ne savo. Žmonėm. šiaip bandau išspręst pagal laikus, jeigu labai svarbus dalykai, nu, pavyzdžiui, nu, gal kiek vailai pasakysiu, bet man susitikimai su draugu gali palaukti, galėtume nukelt kurią kitą dieną. Jeigu, tarkim, aš turiu susitikti su kažkuo ir man kažkoks darbo įrankio pobūdis atsiranda, žinai, nu, ten, tarkim, kažkokį eventą reikia nuvažiuoti ar kažką svarbaus reikia padaryti į social media, žinai. Tai draugas gali visai palaukti, nu, tipo, nu, logiška, žinai, darbai negali palaukti. Nu. Darbus kartais reikia padaryti turštojau, žinai. Jo, jeigu dar vėluoja ar kažkokie deadline'ai, ko stengiasi nedaryti, bet, nu, kartais atsitinka. Tai, jo. Bet vidinis tavo monologas. Ką tu savo pasakai, kai tu tokį failą išėjai? Nu, lochas. Aš dažnai savo lochu vadinu. Tai aš beveik jau priejau prie sprendimo, ale. Seni, mes su Simonu Ivanovu sprendžiam psichologinės problemas. Tipo, nu, vėlgi, čia esu visiškai tipinis aš. Aš nemoku kitom temom, kad man nedomina tas yra. Bet man patinka. Tai, tipo, ta idėja, ką pastebėjau, kad, nu, tipo, paternus žiūri. Tai, va, tarkim, įvyko 3 kartus tas pats dalykas, žinai. Nepasikeitė, okei, kodėl taip įvyko. Nu, tai, tarkim, va, monologas buvo feilas, lochas, taip toliau. Tai gal čia ir problema ir buvo. Gali būt. Kad vidinis monologas šį reikalus.
Gali būti. Nes jeigu mes, kaip ir minėjau, žinom, ką reikia daryti, bet nedarom. Jo. Kas atsakingas tada už tai. Ir tada tai pagalvoji, o tu klausai, tarkim, tėvų, kada jie tau kaip tavo monologas kalbėdavo jau seriai. Būdavo, būdavo. Sunku klausyti. Sunku. Ir aš tada pagalvoju, o kas tas yra vidinis monologas, nu, kaip apibriežti jį. Tai ir yra tavo tėvai. Jo. Jie kalba tau į tau. Ir tą faktą, kai supranti, tai tada žiauri jokinga pasidaro. Nes tada pradedi tiesiog sėdėti ir tipo, girdi tą tokį, jie, tu lohas eilinį kartą, tada, ne tavo reikalas, tipo, visus, tipo, tu dabar eini pailsėt, aš einu išspręst problemą. Ja. Ir tas problemos išsprendimas, okei, tris kartus, žinai, nu, tiesiog pramiegojau, vat buvo man, tris kartus iš eilės pramiegojau tą kirpyklą. Ja. Ir gėda prieš kirpėją, nu, tipo, čia, nu, ne pagal mane, visiškai feilas, tipo. Taip, neatsakingas. Ir tada dešimt alarmų, ir tada visokių, žinai, dalykų, kurie man logiškai išspręstų tą bėdą. Nes man tas savęs ėdimas jau net, nepaėda, neišsprendžia problemas, ir labai primena tą vaibą, kur, tipo, paklausai, kad ant tavęs reikia, nu, tai automatiškai nieko nedaro. Ja. Ir aš tikiu, kad pasąmoniai kažkaip tas, nu, blema, kažkaip tas veikia dalykas. Čia labai įdomi, kad jeigu, tarkim, tu per daug savo pysi protą, taip gal pasakysi, tu specialiai norėsi pasąmoniškai nedaryti to. Va dėl to aš tavęs ir klausiu, ar tam tikrų dalykų nedarai, kadangi tai kaip tai tau svarbu ar nesvarbu. Bet šiaip gal įdomu čia, taip, jo gal. Gal reikia mažiau kartais knist? Aš šiaip kažkada buvau pabandęs, tai yra, nu, vėlgi, jeigu taip žiūrint, bet kurioje veikloje, tavo vidinis balsas turi tave palaikyti. Nes tai esi tu. Jeigu tu kažką pradėjai daryti, tai automatiškai, nu, turi save palaikyti. Kas taip daro niekas? Ne. Senė ką čia gaunas išvada tokia, reikia savo palaikymo komandą dabartinę, kuri nusišneka prismaukt ir kažkokį naują autorių įrašyti į sistemą, bet tai yra darbas. Bet čia tiek darbo reikia padaryti, aišku, tipo žmonės vat, nuo šito klausimo ir tada atmeta šitą pasiūlymą, tipo, kad tiek daug reikia padaryti, kad pakeistum kažkokią dalį savęs. Bet jau lengva ignoruoti žmonės, ne? Nu, lengva. Tipo, realiai, kai lengva. Žmogus nusišneka. Kognityvinis disonansas, sako. Iš esmės, tai yra tavo įpročių rinkinys, tai paprastai kalba. Ja. Ir kai tu kažką pradedi keisti, atsiranda naujasis aš. Ir jis tolsta nuo tavo įprastos realybės. Ir tas atstumas tarp naujojo tavęs ir įprasto tavęs yra kognityvinis disonansas. Kuo tu labiau tolsti, tuo tas vidinis balsas aštrėja. Jo. Ja. Ir kai pavyzdžiui, meti rūkyt, gert, kažką, tas mes sako, what the fuck, tu darai, man reikia nikotino. Čia dėl to savo, kad tipo, jeigu... kognityvinis disonansas. Aš dabar gyvenu kognityvinį disonansą. Čia dėl to, kai savo, kad kažką nori pakeisti, tai geriausia keisti kartu su asmenybė, kad aš dabar nebe ta žmogus, kuris geria penktadieniais, ir automatiškai daug lengviau, nes tada nereikia mąstyti. Vėl eini į tą lygtį, kur nereikia mąstyti. Aš tiesiog negeriu penktadieniais, taškas, nėra diskusijų. Blema, žinai, aš kai, tarkim, kai nevartoju alko visiškai, aš toks aštrus būnu. Visom tem, aš dabar, tipo, lyginu ir pačias pakalbinės, kaip aš kalbu, kaip artikuliuoju savo apskritai žodžius, viską, kaip judu. Ir blema, nu, pasakyčiau žemyn, nu, nesidžiuoju, žinai. O stebėdavai, ką pavalgydavai prieš pakalbinę? Šiaip klausimas, bet aš dažniausiai stengdausi nieko nevalgyti. Nu, tipo, kaip ir dabar. Valgau, tarkim, pusryčius ir tai kartais nevalgau pusryčių, nes aš jaučiuosi tiesiog stipresnis tuo metu. Bet ne, priklauso, ką geriu. Aš daug kartų gerdau, man atrodo, energetinį. Kai negeriu, aš tipo, nevartoju visiškai alko, aš dažnai įsipilu energetinio arba kavos. Šiaip kavo būtų geriau, bet energetinis man tipo, skaniau tuo metu buvo. Tai nežinau, bet šiaip yra skirtumas, kaip mastau, kaip greit viską suvedu, ar žodžius pamirštų kažkokius. Aš dėl to pastebėjau, kad jeigu tai va optimaliausiai kalbėt, nu va ryšliai galėčiau mintis dėstyti, dažniausiai būna kažkur nuo pirmos valandos. Jo. Ir turiu arba mini kavos atsigert, arba šiandien negert kavos, bet tokius sveikus pusryčius turėčiau ten bananus, avižinius drift, nu, at kažką tokio. Atsimini, kai būdavo minima, medija, maksima. Medija, maksima? Minima buvo vieno x'o, maksima dabartinė, medija buvo 2x'o, o maksima buvo jau 3x. Teko girdėti tikrai. Jis dabar minima kavo šauna, vieno x'o kavelės. Ir šiaip pasavėjau, ką geriai irgi duoda labai, skirtumas. Labai, pigi kava, tai daro labai blogus dalykus. Taip. Aš žinau, kaip kai Brazilijai buvo, aš atsivežiau kavos pigesnės. Na, kai kur iš tikrųjų buvo.
Ir aš taip pagailėjau pinigų būtent ant kavos. Go blamba from Brazil, you know, best quality coffee. Nu, žinai, viskas turėtų būti tiesiog skanu. Ir karti, nu, žodžiu, negalėjau ger, bet geriau tada su pienu. Bet tiesiog atrodo, kad kartus net pienas gaunas. Aš dabar kažkaip bandau įtikinti, kad jeigu kyla klausimas, ar brangiau ar pigiau pavalgyt, tai kiekvieną kartą primenu savo, kad čia kaip į mašiną, žinai, turiu įpilt kokybišką kūrą. Taip, bet taip, dar straglinu su šito, tipo, nesu taip jau idealiai viskas. Aš, žinai, nemaluosiu, aš irgi straglinu, nes aš dažnai atėjęs, tarkim, į bet kokią parduotuvę, aš žiūriu, kur akcijos yra. Man ant mano produktų, kai kurių turi būti akcijos. Ir aš dažnai akcijinius produktus pirku. Ar aš bomžas? Ne, aš nesu bomžas. Bet aš nuoširdžiai žiūriu daug į akcijinius produktus. Nors, tipo, galiu nusipirkti. Galiu sauliais nusipirkti kažkokius brangesnius, va, tarkim, kokybiškesnio maisto. Bet, nu, va, kartais akcija man papuola. O man atvirkščiai, aš jeigu pamatau akcijinius, aš tada prisimenu vaikystę, kaip kokį akcijinę dešrelės gaudavo ir jos buvo ten, nu... Šlikštų. Tai pas mane atvirkščiai. Nes aš šiaip turiu problemą pavalgyti. Man nėra laiko dažniausiai pavalgyti. Tai dabar va, dirbu ties to, kad atsisėdi, arba nainiai į parduotuvę ir nori... O aš turiu per daug laiko pavalgyti. Turiu, mano, net sakyčiau, turėtų tiesiog darbas būtų valgyti, nes mėgstu valgyti labai. Ir nes... dabar stengiuosi, va, dvirką turiu, tai stengiuosi važinėti. Kaip tu sakėjai, va, ryte, tarkim, nepavalgęs, tai, va, pavyzdžiui, aš jeigu visą dieną nevalgau, aš tada savo happy place, aš geriausiai jaučiuos. Va, taip, va, taip, kaip taip, tam... taip. Kaip jis vadinasi, kai badauja lietas detoksikuoja, nu, šakės, tavo smegenys veikia max, labai, tada labai. Iš karto. Na, nes neturi kažkokių nu, kaip pasakyti, negaliu sakyti dirgiklis. Toksinų kažkokių, nu, vat, kurie laginim. Vat, tu gali būti visą dieną, tarkim, labai energingas, bet kai tu pavalgai jau vakare, pavyzdžiui, nu, tarkim, nori pavalgyti, toks mėguistas pasidarai, tu po to maisto toks ištirpęs atrodo. Žiūrint, ką valgai. Nu, taip, taip. Šitą irgi ištestavau, tai va, tarkim, yra skirtumas, pabandžiau, tarkim, nu, labai dažnai būdavo tas, kur, nu, picos nori, ir tada suvalgai picą, ir tada vidurinė akties. Dar jam 13 metų picin, berniukas. Nevėloju, man irgi patinka picos, ir kartais, va, čia dalykas. Pas mumis su broliu net yra, kad penktadienis yra picadienis. Okay, ir nice. Šitą tradiciją, man atrodo, tas 5-6 metus. Ar jūs užsisakinėjat, ar gaminatės patys? Užsisakinėjom. Ok, tada nekomentuoju. Tik vienoj pizzerijoje prie praktiškai ta pati pizza, tos 5 metus. Taip... Rimtai? Ok, jūs pastovumą, žinai. Saky, kokia ten pizzerija? Express pizza. Jo. Rimtai ekspreso? Jo, tiesiog, nežinau. Ok, kodėl. Tai prie pat turbūt tavo namų yra? Įvairiai. Okay. Nu, šiaip ne, nėra. Vat, nėra ta lygtis, kad man patogu iki ten. Tai yra tiesiog konkrečiai lygtis. Man žinai, kas keista, kad tau patinka, vat, ekspresinės. O aš atvirkščiai, man nepatinka. Aš turiu keletą vietų. Kurias valgį, nežinau. Ar kurias mėgsi, tarkim, kurias tau patinka. Man dažniausiai kaprizinga labai patinka. Tiesiog, kur kumpelis, grybukai, sūris, padažas, viskas. Trimni, ko, aš paprastas žmogus, ko man daugiau reikia. Aš turiu padu ar sto... storas? Storapadė ar ne? Šiaip tai man storapadė per daug, nu, tipo, per daug batono. Yeah. Man batonas yra nuodas. Man nepatinka batonas. Yeah. Tai aš stengiuosi tą planytę. O ten da būna tiesiog kaip šitas kilimas. 2 mm padas. Yeah. Nu, tai reiškia, aš palėtė tiesiog kitokią, bet nežinau, kodėl. Bet čia irgi mano patternas gal labiau. Aš kai vieną dalyką pabandau, aš dažniausiai tiesiog mėgstu tą patį dalyką daryti. Žinai, nes nereikia rinktis, nes tau tiesiog, bliau, man kaip, pavyzdžiui, žinai, dabar nuėjini, tarkim, alaus parduotuvę nusipirkti. Alaus rūšių yra 300 skirtingų. Iš 300 skirtingų tu turi vieną rūšį, kurią pasirinksi šiandien. Ir aš negaliu išsirinkti. Aš turiu savo patinkančius ir su tuo galiu eit, bet kartais, kai nori kažką išsirinkti, tau taip galva pradeda skaudėti ir aš negaliu. Tai... Ar man tai kažkaip tas išsirinkimas, aš tada, nu, vat, jeigu sunku išsirinkti, aš tada apkarpau galimybės. Tai tarkim, nustatai, ką tu nori pajausti vakare arba ką tu darysi vakare. Yeah. Ir tada apribojai kvadratuką, sudedi, kaip tu nori tą skonį kokį jausti. Yeah. Ir tada tiesiog, nu, vat, ar spalvos, ar kas, vat, pasako konkrečiai, ką rinktis. Okay, pas mane su išsirinkimo kažkodėl, vat, nu, kaip tam tikrose sferose, vat, pavyzdžiui, kai ratus rinkausi, tai ten buvo, nu, aš žinau, kad tai yra atsakingas darbas, taip. Tai ten 2 mėnesiai buvo. Bet, pavyzdžiui, kai reikia, tarkim, kažką greitai, vat, alaus išsirinkti iš daug, galėčiau išsirinkti, vat, tas keista labai. Okay.
Vat taip nuėjom iki tokių temų, kaip sekas, paklausiu žmogaus. Žodžiu, gerai. Aš žinai, vat, norėjau pasakyti laidos pradžioj, kad va, jūs, tarkim, va, ta jūsų visa, visas jūsų, kaip pasakyti, visa grupė krepždžiuose, aš gavau, kad kaip Backstreet Boys, žinai, kur anksčiau ar vėliau vis tiek įsiskirs visi, žinai, ir tada Simonas vienas liks, bet dabar tu dar nesi vienas. Ne, mes su broliu realiai tą patį darom. Tai realiai jūs dar tą patį kanalą stengintės... Jo, su broliu. Aina savo, nu tai o kiek jūsų buvo 5, daugiau 7? Vovi... Ainos net vardu neminės. Ne, neminėk, aš žinau pusę jų, tai... 6 arba 7, žinokit. Jo, jo, kažkas tokia ir buvo. Jo. Vieni daugiau, kiti mažiau įsilieja. Aš tokį sentimentą gal papasakosiu. Prisiminimą. Kažkada varau su dviračiu Taikos prospekte, žiūriu krekždė varo su tais lipdukais, galvoju, seni, čia Simonas važiuoja. Žodžiu. Vos, žinai, čia dabar keistoliai iš YouTube'o. Jo, žinai, kur dabar tie vaikai atbėga prie bet kokių brangių mašinų ir savo pagazuok, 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 seni. Aš panašiai tuo metu jaučiausi, kaip tas vaikas pamatęs tavo tą bolidą ir norėjau sakyti turbūt viduje pagazuok. Aš taip laukiu to naujo bolido, nes tas naujas bolidas, jis tam tikra prasme man išnešė smegenis, nes ten yra tam tikri dalykai, kurių galvau, kad gyvenime neturėsiu savo rankose. Ok, gerai, galim pasikalbėti apie tą, apie E90 projektą. Tai mano Monolizą gaunas. Tai aš suseniu, tu, aš žiūrėk, aš taip nemeluosiu, apie metus aš žiūriu tavo storius, nu tai. Ir aš vis matau, kai jis drožia tą mašiną. Turėjau minį, ką turėjau minį, Hebra? Ką aš turėjau minį, drožia tą mašiną? Šveičia. Ja. Šveičia, šveičia. Ir ištisus beveik metus matau, kaip šveičia tą mašiną. Nu gerai, gerai, pusę metų. Ja. Nu kosmosas. Ka, kaip tu su ją taip suartėjai? Kas tave taip jaudina joj? Šiaip ta buvo problema, kad vat, body kito nebuvo pasaulyje. Ir reikėjo išspręstą problemą. Nu ir sprendė tais būdais, kuriais tuo momentais, nu, kuriais mokė tuo momentu, žodžiu. Jo. Tai vat buvo nuspręsta pačiam tai daryt. Ir, nu, ne visą laiką pirmam karte padarai protingus sprendimus. Aš mačiau, buvo kažkas. Tai gal ten didesnė klaida buvo, kad aš neįvertinau tai, kad mano perfekcionizmas man įves į tą rabbit hole'ą. Jo. Kur niekas nežino, bet, pavyzdžiui, body kito finalinė versija, iš tikrųjų, trečia versija body kito. Jo. Ir va čia vat ir prasideda niuansai. Pirma versija padarai. Taip. Jau viskas kaip ir finalas. Ir tada išvarai mašiną iš garažo ir nepatinka. Aina, ir perdarom. O ten viskas špaklius, matai. Toks gali, procesas gali pasidalinti, kiek laiko praleidai iki dabar prie špakliaus. Tai mano full time jobas buvo tas metus, pusantrų metų. Kiek čia valandų? Čia daug valandų. Čia kokia 2000 Nežinau, valandų. Būdavo dienos po 12 valandų, būdavo dienos ten kur 4 valandų. Tai čia dar daugiau valandų. Jo. Man tai tipo meditacija būdavo, aš tiesiog pasireisdavau kokią audio knygą arba muziką ir man tai būdavo... Irgi naudo. Zone-outas tiesiog. Ok, nice. Šiaip, Hebra, turbūt, nežinau, turbūt iš tavęs ateis kažkas žmonių, tai žinos apie kokią mašiną kalbam. Yeah. Ir turi dar pirmuką? Aleksas, čia Alekso mašina, tas ai, baltas to, pirmukas. Tu ją filmuoji daugmaž. Jo, aš prižiūriu. Nu, gaunasi, kad Aleksas yra vienintelis žmogus, su kurio driftą galima... susikalbėti, nu, mes turim savo kalbą. Savo temą. Jo, tam pačiam lygiai mastom, tam taip pat suprantam tą patį backgroundą turim, nes abu aš moco turėjau, Aleksas keturat. Tai gaunasi, šiaip yra ta toks dalykas, kad žmonės, kurie turėjo dviratį arba motociklą, taip. Jie autosportą atėjo, techniką geriau jaučia. Taip. Nežinau, nu, teko skaitytis apie šitą faktą. Ir taip yra. Tai vat su Aleksu, kai dalinės tom išvalgom, gaunasi, kad you're on the same playing field. O tai yra žiauriai faina, kai driftą randės. Nes driftą dauguma žmonių nesigilina. Nu, vat vėlgi, aš į psichologinius dalykus mėgstu gilinti, aš visur mėgstu gilintis. Jo. Aš žiūriu tik tokus, aš mėgstu gilintis. Kaip buvo sukurtas jis, kad žmogui patiko. Ir tada paternų irgi ieškau. Kažkoks pas mane yra ta įda, kur aš viską analizuoju giliau nei reikia tiesiog. Jo, džiaugiuosi, kad mašinos negali mąstyti ir su tam kalbėti.
keista. Nes irgi, tarkim, vat, tą pačią mašiną, aš galiu tą pusantrų metų ją rinkt, bet aš žinau, kad jos galutinis tikslas yra performant ir taip. Man nebus skirtumo, ar aš ją sudaužysiu ar ne. Mhm. Man esmė, kad jinai gražiai atrodo, kai jinai performance ar į tos blokus ar dar kažką. Bliau, man aš dabar net neįsivaizduoju, koks turėtų būti, nu, sakai, tau dzinra, bet man asmeniškai skausmas būtų, kai tu tiek, tarkim, įdedi laiko į body kitą, kurį pats gamini. Štai, kur tu nenusipirksi, tu turėsi vėl praleisti pusę metų, ne, va, gamint. Ne, ten gaunasi dabar pasigamino formos. Nu va, gal parišinam tą procesą, nes daug žmonių užduoda tą klausimą. Tai yra iš tikrųjų formos. Pusantrų metų užtenka formos, tarkim, pagamint. Taip. O dabar, kad detalės pagamint pilną body kitą, kad tu, tarkim, taip. Atėjai, tai gaunasi neskubant tarp 2-3 savaičių, tipo tiesiog. Ai, tai dabar jau tipo dzin. Dabar gaunasi tiesiog įdedi medžiagas, jos išsikepa, ištraukia, turi detalę apsikiausti. Ir šiek tiek ir... Yeah. Ok, nice. Yeah. Tavo background'e buvo, kaip tu buvai paauglys, tu su motoroleriu važinėdavai. Kaip to... Mocų įvairių turėjau, krosnį labiau, enduro. Yeah, okay, ir enduro krosnį. Varžybos irgi daliau. Aik tu? Jo, ten... Enduro yra... Aš labiau, aš važiavau super enduro. Čia yra kalnų? Super enduro, tai yra, įsivaizduoju, kaip cross country, gal žinai, kas yra? Žinau, cross country. Nu, kaip su dviračiu realiai panašiai, cross country. Tarkim, aš turiu gravelis. Nu, jo, gravelis. Galiu ten ir ten. Jo, tai cross country varžybose, tik tai yra super enduro elementai. Tai, pavyzdžiui, traktorinė padanga įkasta į žemę. Jo. Kur ten, nu, jinai gal čia kažkur, žinai. Jo. Ir tu su mocu ją turi pervažiuot. Ten logzai išdėlioti. Taip, kur tu turi kažkokių kliučių. Technika ir analizavimas, bet man dėl to super enduro ir labai patiko. Kiek laiko užsiminėjai? Geras klausimas, aš galvoju. Irgi keturis metus. Tarkim, nuo kokios 13, 12? Tikslios datos neatsimenu, bet man atrodo nuo 15 ar 14 jau pradėjau taupyti. Kai legaliai galėjau... Ne, nuo 13 gal pradėjau taupyti. Jo. Ties 14-15 nusipirkau, o tada dar ir su mocu pasivažinėjau. Tai čia nuo 18, apie 19, kai man buvo, man atrodo, perėjau ar 20 ant tų mašinų. Okay. Tai jau, apie 4-5 metų. Ir tada, ką, kodėl metėjai? Man šiaip nepatiko, kad aš su mocis labai retai važiuodavau. Okay. Lėšų trūkumas būdavo visą laiką, nors ir tėvas labai daug padėdavo, nu, tipo, realiai be jo net nebūtų. Norėjo, kad mano vaikas važinės su mopedu. Viskas. Nu, tipo, labai gera investicija ten buvo, nes mes per tą veiklą išmokom daugiau, nei galėtum pagalvoti, taip bendrai. Ir mes realiai toje veikloje ir turėjom komandą Kaunojavos. Ir ten buvo aiškios komandinės vertybės, taip. Kurias mes keliam į krepždėsi. Ir vat buvo vienu momentu, kai jau mačiau, kad ten nu, šikna darosi komandai. Aš padariau, nu nežinau, ar tai normalu, ar čia jau psichopatinis toks dalykas. Aš padariau apklausą. Ir uždavau visiškai blunt klausimus, kaip jie supranta žodį komanda. Ir kaip jie mato rolės, kaip viskas turi vykt. Bet tu specialiai uždavau, žinai, kaip surašiau 20 klausimų. Ir tada dar 10 pridėjau, kurie man skaudėtų, jeigu aš gaučiau atsakymus į tos klausimus. Ja. Ir tada iš tų 30 klausimų, ar kiek ten buvo... Gal atsimni, kokie jie buvo? Kurie svarbus, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, paprastas buvo, ar kai komandos nario gimtadienis, ar mes turime susirinkti grupėje, nuvažiuoti jį pasveikinti. Taip. Neatsakysiu aš, bet... Visi atsakė ne. Tai čia vat, jau man pirmas red flagas, nes mano kitokios vertybės. Aš žinau, kad kurti bendruomenės jausmą, tu turi kiekvienam priminti, kad jis yra bendruomenės dalis. Taip. Gimtadienis tai yra puiki proga. Nu, vėlgi. Bent vieną kartą į metus, žinai. Jo, ir daug tokių paprastų dalykų, kaip, pavyzdžiui, kas daugiausia darbo komandų įdeda, kas daugiausia, kas piknaudžiauja komandos ten tam tikrais dalykais. Ten tokie paprasti ganėtiniai klausimai buvo, bet ir tam tikrų klausimų palikau, kur galėtų pirštais parodyti. Nu, nežmonės tai mėgsta daryti. Jo. Bet tie pirštai, nu, neveltui yra. gali daug informacijos susirinkti. Tai aš tiesiog susirinkau tokią informaciją, kad žmonės labai kitaip supranta, kas yra komanda. Taip. Ir čia, nu, jau viskas, jau po to nelabai kur nueisi. Nes jeigu aš realiai visą laiką buvau atsakingas už viziją ir bendrai, kas vyksta komandoje, aš labai mažai įdėdau, nu, svetimų norų į visą, kaip vyks. Nes jeigu dabar, ką aš darau, veikia, tai nekels niekas kojos į tą veikiantį dalyką, nes jis tada sulūš. Nu, nes čia bet kurį projektą, jeigu 5 bus vadovai, tai bus niuansų visokių. Ne, negali tai būti.
Nu, bet vėlgi, taip, tokia praktika. Bet tai ir kainavo tam tikrą prasme, nes tam tikri, nu, po tam tikro laiko komandos nariai vis tiek norėjo kažkokį savo inputą įdėti. Dažniausiai jis būdavo tas inputas, apie kurį jau būdavom pagalvoję ir atmetę kaip B variantą, bet gal va, ties ten komunikacija buvo neiški. Žinai, kai žmonės nu, pasijaučia kaip neįvertinta jų, tarkim, nuomonė arba dar kažkas. Aš puikiai tai suprantu, tipo, bet tam tikru momentu buvo pasirinkti tokie sprendimai, kurie parodė rezultatą. Ir aš dėl to negaliu gailėtis, nes tai parodė rezultatą, kurio norėjau. Gal ne taip, kaip aš norėjau, nes mes buvom vienais metais rezultatyviausia semi pro komanda, nu, kur gaunusi komandinį įskaitį laimėjom, ir pirmą ir antrą metinės. Bet tai buvo prasčiausias sezonas morališkai komandos UD, ir po to ir išsiskyrėm. Aina, savo. Va čia, seni, čia yra verslas. Čia galvok apie ką svajoji, va galiu tiek žmonėm pasakyti, nes svajonės ateina su kaina. Ir aš labai norėjau va to laimėjimo, bet tada, kai aš jį gavau, aš nusprendžiau, kad aš jau geriau būčiau likęs prie tų penktų, šeštų vietų, bet, nu, kad su kolegom. Bet visi, tai buvo. Jo. Nu, bet tebūnė, išaugom viens iš kito ir atėjo kitas gyvenimo etapas. Nu jo. Ar labai daug pasikeitė nuo vat, pirmų dienų krepždėsio ir iki dabar? Kaip jo, manai, kaip... aš esu deep analizuotojas. Bet pats jūsų, pavyzdžiui, lygis, nu, šiuo atveju jau nebedaug liko, bet kokiu atveju žmonių, bet pats krepždėsio egzistavimas, lygis, kiek stipriai pasikeitė? Mes tavo akimis. Kardinaliai, ta prasme, gaunasi, aš buvau išanalizavęs tas žmogus, kuris sukūrė krepždėsi, tai jis bėgo nuo pasaulio į socialinę mediją, nu, jam tas dėmesys buvo išgyvenimo šaltinis. Taip. O aš dabar noriu kurti tai, ko dar nėra sukurta. Tai visai kitoks principas, kaip viskas vyksta. Anksčiau buvo kuriama tam, kad hype'as taip toliau, o dabar vat, literaliai aš viską on hold laikau, kad sukurčiau tą mašiną, kuri bus mano, nu nežinau, mano monolizą, aš nežinau, tipo, aš esu menininkas, man patinka kurt, aš išsireiškiu per kūrybą. Taip. Ir man mašina yra kūryba. Dėl to tos lempos keistos bus, taip, salonas bus kastominis, dar tigrinį lopšį noriu vėl iššaut. Kad kiekvieną kartą, kai atidarytų duris tas pats vaikas, taip, jis pasijaustų tai, kaip aš jausdavausi, kai čia Laisvės Alėjai būdavo tuning show. Aš eidau, vaikščiodavau į šitos. Mane tai įkvėpė tie dalykai, dėl to aš dabar noriu to įkvėpimo irgi užsiminėt. Ar tiesiogiai, ar netiesiogiai, bet per tą veiklą. Išliekant true to myself. Jo, šiaip man asmeniškai patinka, ką stebėjau storijos ir kaip tu, kiek tu įdedi darbui tai. Nes, nu, čia užsidėgimo daugumai turbūt trūksta tokio gyvenime, žinai, kad tiek norėtum, tiek norėtum, tiek galėtum ir visiškai be jokio gailėšio kažkada galėtum palikti, žinodamas, kad padarai kažką sau. Ir ten buvo kaip meditacija, žinai. To. Aš tikiu, kad tą požiūrį konkrečiai, gailiuosi ar negailiuosi, tai čia knygose gal jį atradau, nes labai dažnai mes tikimės kažkokio afigieno kelio, kur viskas bus fainai, taip toliau, bet mano praktika visiškai parodė, kad jeigu tu prakaito neliesi garažę ir nesikeiksi, ten blogiausių dienų neturėsi, tu ant podiumo neužlips. Tikrai ne. Ir ta podiumo lygtis dabar ant tiek man aiški, kad net vat būdavo prieš etapą kažkričią sezoną gavosi, kad kur tu žinoji, mano mašina susidaužė. Ne? Nu, trumpai apie procesą norėjau pasakot, kad tarkim kažkada buvom surinkę sandėlį ir suvažiavau du etapus. Nors turėjau važiuoti su to E90-uku, bet jis ten buvo sudaužytas. Jo. Ir aš su tokia nu, šiukšlina mašina, tipo, ele atvažiuoju ir tipo, nu, visiškai be treniruočio, be nieko, tipo, tiesiog turiu laimėti etapą. Ir va ten buvo psichologiniai įdomus dalykai, kuriuos perėjau, kurie, nu, visam gyvenimui lieka. Nu, va, tiesiog. Okay. Dabar galvoju, kad, pavyzdžiui, būdavo, kad tu suprastum, tarkim, stovi startę, pas tave mašina, darbinis stabdis neveikia, nes tiesiog užkirmijo garažę nuo drėgmės stabdžių žarnelės. Darbinis stabdis, kas yra darbinis stabdis? Tai, kad tu savo mašinai spaudi stabdį, kas stabdo tavo ratus. Tai yra normalus stabdis, jo nebeveikia. Jo nėra. Ok. Pražutis? Pražutis? Variklis pilnai nefunkcionuoja. Tai, žodžiu, turi tokią problemą, kad tu kaip ir invalidumas, tavo mašina yra invalidumas, tiesiog. Nu, kitaip tariant, tipo... Neįgali mašina. Nulis performance, žodžiu. Tu neturi ant, nu, va, ant popieriaus, teoriškai, tu neturi šansų laimėt, va, ką turiu omeny. Taip. Bet tu turi laimėt. Ir? Nu, ir va, tada sėdi mašina ir galvoji sprendimą. Turi kokį 3 minutės, kol atvažiuos oponentas ir tau startį sėdi. Ir va, tada va, randi tokius klausimus, kurie, nu, realiai, wow. Ar pas tave buvo šitas dalykas, kad tu jau kažkada žinojai, kad laimėsi? Aš buvau... Ar iš tavęs aš išgirdęs jį, ar aš ne? Man šitas va dalykas yra.
Kad aš kažkada laimėsiu. Nu, kad kažkada tu sausą pasakai, kad, nu, sėsiu tar, tą, stovėsiu ant ten top 3. Bet aš prieš varžybas, prieš varžybas, esmė tame, kad tiesiog va, pasaky savo ir laimėjai tuo metu. Aš nežinau, ar aš pas tave girdėjau, ar aš kažką maišau. Aš nežinau, ar aš taip tiksliai pasakiau, bet pas mane visą laiką ta pati idėja ir būdo. Okay. Nes atvažiuoju į varžybas ir aš norėdau, nu, vat vėlgi, kaip mano psichologija veikdo, atvažiuoju į varžybas ir mes turim tokią operatorių Adomą, tai mano klasiokas ir kaip keišiausia mes susijungiam vėl prie tokio projekto ir mes su visą laiką kurdavom siužetą. Yeah. Ir man nebūdavo klausimų, ar aš užlipsiu, neužlipsiu ant podiumo. Yeah. Jeigu aš neužlipu, aš tada privalau kažkurį iš kolegų, užtemtam podiumo, kad mes turėtumėm fainą istoriją. Yeah. Toks planas kiekvieną kartą būdo. Ir nei karto nesufeilindavom to plano realiai. Lemba, aš kiek stebėdavau ten du vlogų, kas yra wow. Ir tiek, kiek jų yra prikepta, žinai. Man visada matyt, kad iš, tipo, iš tų bičiukų, kurie varinėjo nelegaliais keliais miškuose žiemą su, su mersu. Kur tipo, merse skilių daugiau negu blevo, nežinau. Nu, žodžiu. Ten, kur naktį važiuoji ant sniego, remi vienas kitą ir su šluotelė valai jam galinį. Taip, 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 nes nėra ten patikau, nieko nėra. Ja. Iki žmonių, kurie turi profesionalias aprangas, turi nuostabias mašinas, galiu sakyti, brangias mašinas, žinai. Ja. Stiek kainuoja tai ir labai daug iki ten top pirmų vietų, nesvarbu, nu, kosmosas, tipo, nuo Ir va tam, va, tarkim, visam kelyje, nu, va, irgi, kadangi deep analizuoju, aš analizuodavau, kodėl vienam etape išeidavo išlipti į podiumą, kitam ne. Ir va to momentu, kai, va, kaip ir minėjau, dviem varžybom, kai grįžau, aš pabandžiau visą tą medžiagą, kurią susirinkau teorinį iš tų poros knygų, bendrai kaip veikia psichologija, jausmai, mintis, kaip jie susiję tarpusavį, ir aš pabandžiau tokį prikolą, kaip, pavyzdžiui, prieš etapą krasiuką prasibėgau, tada... Pažiūrėjau. Toksiukui bėgau? Tada, ką ten, riešutėlių, bananų dar kažką pavalgiau, atsikėliau ryte, irgi vizualizacija, muzika, nusiteikimas. Ir tada išanalizavau, kad tuos etapuose, kuriuose laimėjau, visą laiką ryte darydavau tą tokią, ne kaip tradiciją, o kaip ritualą. Jogą darydavai? Ne, tam tikros trys dainos, kurios nuteikdavo tiesiog laimėjimui. Nu, ir taip, prie ko vedu, kad šitie dalykai veikia. Galiu paklausti vieną dainą. Nu. Pasakyk. Galvanize. Galvanize, ok. Yeah. Tu visą žinai, tai užteks. Don't hold back. Ir tada... Ok. Aš atsimenu, kai vizdau pokerį. Pasko. Tai užsileisdau money. You gonna do nanny. Bet tai veikia, tai tiesiog veikia. Aišku. Nes realiai tu įsivaizduoji, tarkim, būna tas momentas, realiai nesvarbu, kurioj sferoj, bet ta pati lygtis ateini ir tu jau tik, kad neturi pakankami kompetencijos, kad perėti kitą laiptelį. Tai yra tiesiog top 3, top 3, 2 ir top 16. Ir ką tau reikia mintysę susidėliot, kad dinktų tas laiptelis ir tu tiesių kelių tiesiog nueini į tą vietą. Ir kiekvienam etape tu kažkai naują klausimą, žinai, atrandi. Arba tu nieko nesprendi ir tiesiog kiekvieną kartą, nu, pralaimėjau, tai pralaimėjau, varma laus. Blema. O šiaip, ar negalvoji kažkada užsienį būt? Dalyvaus varžybose? Nu, kad ir Viskas būt. Viskas kol kas atsiriam į tos, į kaštus. Taip. O brangu išvažiuot, va, tarkim, į užsienį lenktyniaut? Į užsienį dar neteko. Kas yra, dar koks neteko. Lietuvis yra, kuris laimėjo? Yra Benas, kuris važiavo į užsienį, ir Andrius Vasiliauskas. Tai Andrius čia, kur laimi dažnai, ne? Benas gal dabar labiau užsienį dažniau laimi. Aš taip manyčiau. Šiaip sunku pasakyti, bet tikriausiai Vasiliauskas pirmas iš kažkas buvo. Kuris ten Japonija, ar kur ten, Azijai, laksto. Azijai. Matai, nelabai sėkiu, bet aš žinau. Ne, lietuvė tik tai važiuoja tam... Bet Worlduose važiuodavo. Kur? Drifto Worlduose. Ar ne? Čibira, nežinau. Čirba. Benediktas Čirba. Tai apie Beną tada. Ai, tai Benas važiuoja DM... Driftmasters. Jo, European Champion. Nice, ten aukščiausia lyga, jo. Vakar ten aukščiausia lygoje kvalifikavos, tai kaip jis važiuoja, tai yra stiprų labai stiprų. Ok, ką tau reikia padaryti, kad tu ten būtum? Nu, aš trumpai pasakysiu, kad nesigilinant, tai Beno mašina, jeigu dabar vat, katalogą atsiverstumėm, tai 160 tūkstančių. Eiktina. Čia kiek čia pinigų? Čia daug? Čia 160 milijonų. Tai čia tik tai pradžia. Čia yra, tu gauni base visą tą reikalą, tau ją dar susitapint reikia, velnį, žinau, kokių 20 treniruočių.
Nu, bet esmė kame, du važiavimai padangų komplektas. Viena padanga 150 eurų. 300 eurų du važiavimai. Čia tik padangos. Senė, aš mėnesį galėčiau gyventi už 500. Čia per vieną važiavimą, 2 minučių. Tada komanda, tu turi turėti spoterį, minimum mechaniką, dar realiai logistikai, kas tau padėtų suvežioti viską, ja. Išspręsti reikalus mediją, keli žmonės. Ir tu tada pasiskaičiuoji, kad Benui važiavimas ne tiek brangus, kiek tą visą komandą ir visą judesį palaikyti. Ja. Tai va čia va, yra tą visą infrastruktūrą sužiūrėt, kad visi būtų patenkinti, niekas neįsižeistų po etapo dėl kažkokių emocinių momentų. Nes čia su driveris yra visiškai normalu, kad tarkim vidury kažkokio heat moment atsisukia ir sakai, eik tu nahui, eik tu nahui. Sakai, viskas gerai, pas mane senį, ja. Pas mane kids only. Tai va, yra tie momentai. Ok, tai dar anksti nepamatysim. Tai va, kai paklausi, kiek užsienį kelia, kainuotų važiuoti, va čia priklausytų kokiam, ar aš noriu ten laimėti ar ne. Va čia pagrindinis klausimas. Mm-hmm. Jeigu noriu tiesiog sudalyvauti, kad sukurti ten epizodą ir žmonėm parodyti, nu vėlgi, čia ne mano stilius, aš norėčiau laimėti. Taip. O laimėjimas kokius 3-4 kartus pabrangina tą pačią lygtį. Žodžiu, gerai, dar vienas klausimas, turbūt paskutinis iki pertrukos. Žodžiu, kas sponsorina driftinimą? Nes prizai yra, nu, sorry, man, nu, senį mano batai brangiau kainuoja. Bet tipo, dėl prizo važiuoji? Ne, nekalbu apie tai, bet, nu, tipo, visgi, tau reikia pasiruošti mašiną. Tau reikia susirasti sponsorius, kad važiuotum, nu, plius minus, kad atsipirktų. Yeah. Padangos, net ir Lietuvoj yra labai, labai brangu. Matai, tu žiūri kaip į verslo modelį, tau turi tai atsipirkt. Taip. Aš tai žiūriu kaip, aš tiesiog privalau tai daryti. Tai man nėra skirtumo, ar tai atsipirks. Okay. Jo, nėra. Jeigu tu mąstysi, kad tau turi atsipirk kažkas iš tos, tu niekada negausi nieko. Gerai, bet tada pažiūrėkim. Nu, pavyzdžiui, ar gali būti savo katogą, kad aš esu geriausias, pavyzdžiui, Lietuvos drifteris, ar ir aš iš to gyvenu? Nu, aš tai matau tokią lygtį, jo. Yra tokių variantų. Jo. Ok, nu tai viskas. Tai Vasiliausias ir yra puikus pavyzdys. Jis ta žmogus, kuris renka automobilius, kasdieną tvarko M modelius, nu tai brangios mašinos, ir principė jo veikla, jis reklamuoja savo kuriamus bolidus, kurios pardavinėja, taip. Ir tuo pačiu metu savo servisą, kuris irgi. Žiūrėk, ar Vasiliausko mašina ir buvo tas žalias penktukas? Ar aš maišau? Labai senai. Žalias, ne, senai, jeigu žalias penktukas. Ne, huligankė buvo, nu, pitakas BMW'as. Pitakas žalias. E34. Dabar galvoju, kažkoks vaizdas yra mintysia, tik tai net... Man, ar oranžinis gal? Bet ne jo. Jis visą laiką aukštam lygyje, tai arba M-ke, arba dar... Nu, blemba, aš atsimenu, bazėje ten nebuvo labai aukštas lygis. Nu, tai vėlgi Vasiliausias nuo to pradėjo, tai šumas. Tai jo, tai aš tar trivnį. Ok, kol kas tiek. Grįžtam po pertrukos, šiek tiek užkandam, šiek tiek pasikalbėjom svarbesnių temų. Ir sėdžiu dar visus Simonu, nieks nepasikeitė. Sako, dar neišėjus iš laidos, tai labai džiaugiuosi. Žodžiu, gaudosi, kad tarkim filmuojame etapą ir žmogus į kamerą pasako, man treniruočio metu visiškai nesiseka, čia mašina nevažiuoja. Ir aš toks stoviu, žinai, ir aš galvoju, kokį tu projektuoji galutinį tikslą su šitai žodžiai savo mintys. Tipo, aš jaučiu, kad... Jo, nu tipo, mes kalbėjom apie mindsetą, tipo, kaip sėdi mašinai, kad būna atsiplaidavę, žinai, ir tai rezultatas kenčia. Ir tu į kamerą sakai tokius žodžius. Nu, tipo, tu savęs nemotyvoji. Yeah. Ir aš visą laiką sustabdydavau ir tada galvodavau, kaip pakeisti jo tą monologą, kad jis nebūtų ta struktūra, kur, tipo, man pasakė pasakyt, bet kad jam padėtų tai psichologiškai, jam nesuprantant. Yeah. Tai pas mane būdavo tas, kur taip, tu gali pasakyt, kad tau nesisikė treniruotėse, bet tu privalai garsiai sprendimą pasakyt. Yeah. Man nesisikė treniruotėse, bet šiuo metu mes reguliuojam slėgį, mes tą pakeitėm, aš pasižiūrėjau video medžiagą iš išorės ir aš stengsiuosi treniruotėse padaryti viską, ką aš galiu, kas nuo manęs priklauso. Ir aš nuo širdžio tikėdavau, kad tai pakeičia dalykus. Aišku. Tuo momentu dar net neskaičiau tų knygų, kurios, nu, dabar jo, realiai taip veikia dalykai, nu, mes motivuojam arba demotivuojam, bet labai į komandos nariam šitas nepatikdavo. Šitą paliekam? Aš paliksiu šitą, man atrodo. O, bet tai tu gaunasi kaip ir treneris to pačiu. Tai va dėl to ir nemėgdavo, kad labai daug dalykų gal kišdavo, kurie nepagal jų filosofiją. Ja. Nu kaip vėlgi, man pasiūrėm pokalbė taip ir pasakė, kad tipo ta psichologija neveikia. Mhm. Bet
tu, aš matau, kaip tu psichologinius elementus, apie kurias kalbėjom, naudoji. Kaip, pavyzdžiui, sėdi mašinoje, klausai muzikos, kad įeitum į savo zoną. Įeini į savo zoną, tada tu jau pradedi net nelogiškai vaibint. Tu net nerišliai kalbi, tu tiesiog darai, ką tu turi daryti. Bet tai irgi yra psichologinis aspektas. Pavyzdžiui, aš pamačiau tokį dalyką, kad, pavyzdžiui, driveriai po važiavimo atsipalaiduoja. Aš net tiksliai žinau, kada tai įvyksta. Nes dažniausiai kvalifikacija pravažiuoja ir laiko tarpas yra valanda. Taip. Ir tu sėdi, tavo kūnas, tavo smegenim duoda impulsą, kad seni, mes dabar galim čipsiukų išrauti arba kolos. Čipsiukai. Išauni ir sėdi, žinai, ir sako, top 3-2 važiuoju prieš tą, žinai, tau reikės pasistengti ir toks. Ir aš gal kaip išspręsta bėda. Nu, vat, kaip gaut, kaip steroidų išauti tą žmogų? Aprieksi, nepadės, nu, tipo. Ne, ne, ne. Ir aš tada pagalvau, blemba, o jeigu mes kažkokį šoką padarytumėm? Ir aš tada sugalvau, kad reikia paimti šalto vandens ir pilti šitą vietą. Laik, tu. Ir aš tada sugalvau, žinai, kaip reikia pilt, kad jis norėtų mane pasiūst, kad pas jį prasidėtų tas emocinis, kodėl tu tiek pili? Ir aš tada visą laiką darydavau, galiu biškį įpilt? Ir tas biškį gaudavosi pusę litro. Laik, tu. Ir vėlgi, tai iš mano pozicijos tai būdavo gal ir neadekvatu, ja. Bet tai tam tikra prasme, aš tikėdavau, kad tai veikia. Okay. Ir po to jau ant kitų pilotų, jie jau po kokį laiko prašydavo patys, kad tai padeda, nes tai padeda tiesiog. Tu, kai apsipili šaltų vandeniu, tu jau susikoncentruoji ties kažkokiu dalyku, kas nėra tavo smegenyse. Yeah. Nes stresas ir yra. Tu sėdi mašinai ir galvoji. O kai tai apipila, tu jau nori mane pasiūst, tau šalta. Nu, tipo, tu apie kitus dalykus pradedi mąstyti. Yeah. Mano supratimo, tai palengvina tavo tą streso visus reikalus, nes tu jau budresnis, yeah. Tu jau nebemiegi, nes karštos dienos būna žiauri. Tu kūnui savo padedi, tai vat vienintelis minusas, kad gali peršalti, žinai. Ir galutiniam variantė, mano liktie, mano akysė, tai būdavo visiškas steroidas, žinai, važiavimai, tipo, uf, šauni vandenuką, atsigauna žmogus, viskas, galiu žudyti. Ok. Kas, nu, kas šiaip tau, tavo veiklo yra sunkiausia? Sunkiausia? Niekados nepagalvojai. Mašino pasileisti jau dabar tapo sunkiausia. Ok, mašino, psichologiškai? Šiaip psichologiškai visą laiką bus sunkiausia, tai yra daužyti tau brangius daiktus. Okay. Tai vat, pavyzdžiui, jeigu aš investau ten, kaip kiti sakytų, 1,5 metų į automobilį, dabar vat, tarkim, iš autovilsų tos ratus, žiauri, nu, brangius atitinkamai gavau, nusipirkau ir, nu ir jo, ir tu turi tą tokį, kaip aš sakau, buto įnašą arba butą, kuri planuoja leisti blokus. Ir tu turi savai tikint. Išrint. Nu, turi vat savai tikint, kad tipo, tai yra natūralu, kad tu jį sudaužysi, nesvarbu, kiek tu laiko investavai. Bet aš to mėgaujos. Aš iš vis gyvenu tą emociją, kad jeigu žmogus prieina ir pasako, tau negaila, made my day iš kart. Jeigu gaunu tokį klausimą, man iš karto viską gerai darau. Jo. Tai, pavyzdžiui, jeigu lempas tas pasidarysiu, aš tik iš karto jas įsidu, iš karto važiuoju į Matsuri, kur antram posūkį gali jos išdušt. Eina savo. Nu, nežinau, kodėl, man taip žiauri, fainai. Jeigu ratus užsidu tų, kurio bijo kiti daužyt, man tai irgi, man tai yra stimulas tai daryt, man tai yra mano kuras. Aš iš to važiuoju. Jeigu pravažiuoju tokį raną, kad ten jau 9-5 balai, bet su ta mašina, kurios visi gailėtų tiesiog važiuoti su, man tai yra vat ten. Nes bet kas gali su, nu, tarkim, šiukšlė arba bet kom pravažiuoti. Kaip ir su senu dviračiu pravažiuoti ten kažkoje trasa, žinai, ir jį laužyt. Negaila. Nes negaila. Taip. O kai pasiemi ten, nežinau, Mersa ar Bentley ir tau pasako miško keliukai, varom palaksyti, kur šako, žinai, trina ir jauti kaip ne. štuka ir taip ašaras krenta. Tai va, tas va, psichologinis aspektas čia yra įdomiausias, nes jis vyksta, aš taip manyčiau, pasąmoniai. Tu save gali įtikinti, kad tau, tai čia nieko, o banko sąskaita matys savo? Ir tada, žinai, nu, tai va, kaip tu save įtikinsi, kad tau tikrai negaila? Nėra tokio dalyko, tu tiek niekada neuždirbsi, nes net jei kai ir išdirbi, iš verslininkų, ką supratau, tu vis tiek skaičiuoji pinigus. Ja. Tai jeigu tu 40 tūkstančių tą mašiną sukišai, tai ten vis tiek 40 tūkstančių yra, ar tu savo pasakė, ar ne? Taip, taip. Ir tada va, jau ir prasideda tie tokie mintysia žaidimai, nes tu supranti, kad stresas nuotėma mano supratimu kokį 100% tavo performance. Ir tavo darbas realiai, jeigu nori laimėt, tai tik stresą išspręsk, visą kitą tipą susidėlios. Tai jeigu tu kiekvieną kartą savo minėsi, kad vat, kem štukų mašina, tai tu padidini šansus įvažiuoti blokus. Ir aš kai tokią lygtį savo pasidariau, tai mano number one dalykas yra nestresa. Čia žinai, kaip nusipirki naują telefoną. Ir tipo, kai tu saugai jį, jis tau krenta bet kur ant stiklo, nesvarbu, jeigu dar neturi dėkliuko. Kai tu nesaugai, niekad gyvenime telefon neišmeti iš rankų. Jis tiesiog būna visada normaliai padėtas ir tu žinai, neturi kažkokio jaudulio, kad tu išmesi ir sugadinsi. Okay.
Taip ir su mašinom būna, taip. Kuo daugiau meilės rodai, tuo labiau... Ir žmonės per daug overthinkina ir tada nepasiekia savo tikslų. Jo. Nu ir šiaip, tipo, aš įsivaizduoju smegenis kaip kompą ir viskas yra gigabaitai. Ir bet kuris dalykas, kuris nesusijęs... Kaip mes ten turim 200 milijardų terabaitų? Ne, aš sakyčiau, tai kokį geriausią atveju 200... Ne, kokius 2 gigus, žinai. Pas mane, žinai, kodėl aš tai manau? Pas mane 16 megabaitų ir tai jau... Nes, nu, realiai, paim kokius 5 dalykus ir jau vienu metu, nu, jau tik kaip overclocking, tiesiog tau neišeina patemti jų. Tai, vat, pavyzdžiui, vat ir su Alexu lygiai taip pat buvo, kad jis, kompetitingas draideris, visus duomenis turėjo ir tuo momentu aš pastebiu, kad jis kažkur gigabaitų trūksta, nu, atrodo, ir žinai, ką radau? Trūksta gigabaitų čia, nu, taip, nu, tas supratime, kad jeigu įsivaizduojam kaip, tipo, apskirtimą ir jame yra informacija, ir pas jį, vat, kompas over, tą overclockindo ir dabar galvodau, žinai, kame problema. O problema tame, kad bičias stovi nesvarbu startę ar kur, ir ar to pačio filmuotojo, ar ko paklauso, tau reikia vandenuko, maisto, dar kažko, ir aš jam tada sakau, sentų driveris. Driveris paima vairą, ir važiuoja. Ištrina viską, kas aplinkui yra, ir tik važiuoja. Ir kiek gigabaitų tam reikia? Nu, tipo, atsilaisina visi gigai, ir tu visą savo potencialą smegenų be nervų gali išnaudoti. Ir tada tavo performance'as skyrocketina. Bet jeigu tu tuo momentu, kad įsėdi, galvoji, brangi mašina, neatsigėriau, neišsimiegojau, nekompetitingai važiau treniruotis, į kamerą dar pasakiau, kad nekompetitingai važiuoju, ten koks draugelis įžeidė ryte, nuo vakar liko blogi vaibai, kiek gigų tau drivingui liko realiai? Nieko, nieko, nu. 16 megabaitų. Jo, jo, nu, tipo, tai aš va tai, ir įsivaizduoju, ir stengiuosi treniruotis irgi tai akcentuoti žmonėm, kad tas va vidinis balsas, kuris kalba, aš tai laikau jį ne tavo balsu, nes jeigu taip masant, automatiškai tavo balsas turi tave palaikyti. Jeigu jis to nedaro, automatu tai ne tavo balsas, ne tavo balsas neklauso. Ja. Duhas tada reiškia. Tipo, ne visi gal dalykai, ką pasakau, logiškai skamba, bet tai yra labiau, ar tai padeda tau, ar nepadeda. Mano atveju, man atrodo, kad yra produktyviau tą negatyvą tam tikru atveju užtildyt ir paversti sprendimu arba užduotim. Neįklausytą įlinį kartą nepaėjo. Jo, jo, jo. Man būna su pokalbinė panašiai. Aš jeigu man kažkas vyksta čia, kažkokios kameros, kažkas įsijunginė ir taip toliau, nebegalėjau susikaupti pokalbį. Viskas, ragas. Užsidarau, galvoju apie pokalbį, tada galvoju apie kameras. Jo. Tipo, ir tada tu toks... Ir nei pokalbį, nu, tipo 100%, nei ten 100%, visą laiką apsigalvojęs. Dar į vietą kažkai reikia akropolį, blemą, dar tą įsijungiu dalyką, paskui ten triukšmauja, ketvirtas dalykas. Na, prie to pačio gigų grįžtam. Jo. Tiesiog, tuo momentu tau neužtenka headspace'o, kad blaiviai viską sužiūrė. Tai, pavyzdžiui, taip, etapose taip. Kokia problema būdavo karšta, nu, tu su to kombezu, kaip ir tyjauties, prieina, tarkim, filmuotas ir tu turi kurti siužetą. Tai, pavyzdžiui, treniruočio metu mes, aš nesėdėdau, tai va, aš mąstydau, kaip turi tą žmogų nufilmuot, koks intervas po kada, kokį mes vaibą kūrėm. Yeah. Ar mes kūrėm tą vaibą, vat vėlgi, į kamerą sakom tos dalykus, kurie padeda ar ne, ką mes esam nufilmavę. Ir aš pradėjau pastebėti, kad aš irgi jau nelabai driveris, nes man reikia apie N dalykus sugalvot, kaip ir remėjus pozicionuot, gal kadrų kokių nors įdomesnių. O čia gal labiau būdavo tiesiog, kad nepasidarydavau namų darbų, nes realiai galėdavau susikurti siužetą ir pagal siužetą dirbti. Bet visą laiką vat norisi įnešti tokio natūralumo, lengvo chaoso, bet tai kainuodavo gigabaitus. Ok. Kaip tavo manimu Lietuvos drifto dabar sena atrodo? Gerai visai. Realiai dabar tobulėjom. Aš tikėjausi, kad šitais metais bus nu, žiaurus downfallas vien dėl tų visų reikalų užsienyje, nes nu, viskas, kas paliečia ekonomiką, paliečia ir sportą, nes tai yra rėmimo principas, bet nėra downgrade'o, nes mes turim vos ne 100 kažkiek dalyvių street'e ar semipro, dabar bijau sumiluoti. Nesvarbu. Bet idėja, kad dalyvių nemažė. O prieš visą tą pandemijos reikalus, tai tipo mes turėjom žiaurį augimą didžiulį, kur atranka į etapus prasidėdavo, nes nesutalpindavom tiesiog tiek žmonių. Geras. Tai va dabar, ką turėjom minį, kad gal 20% nuslugo, bet pagal aplinkybės turėjom 6% kokių žmonių realiai atkrist. Bet vis dar žmonės. Tai va dabar va, jau atsigaudinėjom. Nu, šių metų va galėjo, aš jaučiu, kad jau grįžinėjom į tą pradinį variantą, kur kylam į viršų. Kaip daug naujokų būna šiaip drifte? Ateina kažkas iš naujo? Netkirpiu gal tiek daug dėmesio. Aš dažniausiai žiūriu, kas yra top 10 ir juos analizuoju. Okay. Kažkodėl taip. Dažniausiai, jeigu pamatau, kad trasą nesvažiuoja žmogus, tai žinau, kad jam vėl eilinį kartą reikia tik vieno patarimo.
Čia visada, tik vienas patarimas, dasipūsk slėgą pusbėlį. Nu, ironiškai, bet kurio drifterio paklausys, visą laiką gaus šitą patarimą. Nes čia pagrindinė irgi kultūrinė problema. Kažkas kažkur pasakė, kad reikia tam tikrą slėgį turėti ir viskas. Kultūroje tai yra antie giliai, giliai, kad dar fiziškai, matematiškai turi paaiškinti, kodėl tau tai padės. Kažkada bendrau su tokiu pažįstamu. Ir nežinau, ar jis ten buvo prie drifto kažką ar kažką darė. Ir kažkaip sako, tu krepždysi pažįsti. Sakau, jo, pabendraujam kars nuo karto Instagram'e. Sako, jis kurva kosmonautas. Nu jo, visiškai. Ir aš toks, nu ką, žinau, savo temai turbūt kosmonautas. Sako, jis rūko žolę gal ką. Tai va. Po karibinę klausy žmonės galbūt irgi tą patį galvos. Nu jo, iš tam tikros perspektyvos, jo, visiškai. Nes jeigu, va, tarkim, palyginant tą 2017 metais žmogų, jo, nu, tipo, dabar tai jau visiškai kosmonautai. Nes aš sakau, tipo, per tos metus jau ne tiek, kiek įsigilinom, bet paskendom tam vandenį. Yeah. Ir dabar jau jo, gaunas, kai kažkas kalba, jam duodi tą patarimą ir jeigu jis jo nepriema, tai toks, nu, jau sunkiau su žmonėms susikalbėt bendrai, nes tu antiek jau, nu, esi įsitikinęs, kad esi perpratęs tą lygtį, kad visą laiką testuoja, ar tu realiai grybauji, ar eini tą ale, savo vagą, kur tipo aš viską žinau. Laimės, ir vis tiek prieini prie to, kad realiai, dabar jau priejau prie to, kad aš nieko realiai nežinau, aš vis dar paviršim vaikštu, ir čia jau faktas, tipo, aš jau šitą įsitikinau. Nes aš jau street lygo gal 20 metais galvojau, kad nu tikrai neblogai viskas. Ne, ten net trupučio nieko nežinau, realiai. Čia, žinai, čia geras, protingi žmonės dažniausiai, kurie daro kažkokius dalykus, ten 10 metų ir toliau. Po 10 metų tu tiek pat sakysi, kad aš nieko nežinau šitam dalykui. Yeah. Kad ir kiek ten tu tiem bagažo turi. Nu, logiška, aš irgi ten ar ten kūryboje, ar dar kažkur, nu, ką žinau. Tiesiog nieko gero, žinai, ir tipo nelaikysi kažkuo save labai aukštai, žinai, kad ir kiek ten du ir sekėjų turėsi, ar kiek tau seksi šiaip, ir kad ten po kalbinės darau, irgi aš nelaikau savęs ten labai profesionalaus ahigieno, blėt, vėdėjo. Tiesiog čiuvai du kalbasi, žinai, ir tas labai, labai gerai. Protingi žmonės turbūt tai galvoja gal taip, nežinau, kurie neišaukština, kad ir kiek metų praeina. Bet tam tikrų momentų buvo tas mąstymas, kad vat, lygi ir pakankamai žinau, bet tada tiesiog praktikoj darai ir supranti, kad ne. Ne, aš iki iki 17 metų jau gal, blemba, čia taip gerai varau, ten socialinės žinios, ten marketingas, ten videkai, jau gal buvau kiečiausias ten. Bet ką pastebėjau, va šitas, vat, ne tik, kad periodas, bet vaibas, jis labai gerų vaisių duoda. Lema, kaip jis pasitikėjimą uždega, kaip tu užsidegi, kai mašina, tu tipo gali va tai va judėti keurai. Bet va tam tikrų momentų, paslydimas ir tada vėl susirinkinėjai tos šipulius. Žopa. Visiškai. Bet va susilaiku tiesiog išmoksti, kad retkačiais reikia net ir kvailą nuomonę, tuo momentu, kai tau atrodo, kad kvaila, perleis per filtrą, o jeigu jis teisus. Hipotetiškai, o jeigu jis teisus. Ir tada pakšt, vėl atsidaro kažkokia nauja išvalga, kuris sujungi su sena išvalga, pakšt, naujas supratimas. Ten, pavyzdžiui, vat prieš pusmetį tas pats teisėjas darė tokią paprastą išvalgą, kad tam tikrą elementą automobilyje, kai naudojo, ar ten būtų stabdis ar rankinis, tam tikras dalykas įvyksta. Ir aš taip žiūriu ir taip. Vėlgi gavau, kad visus elementus puikiai perpratęs. Ir jis man, kai sudėliojo kitais terminais, iš kitos perspektyvos, nu, tipo, skirtingai žodžiais kalbam apie tą patį dalyką. Puf, visiškai kitaip suprantu tą dalyką. Nu, maksimaliai kitaip dabar jau supratau tą dalyką. Ok, aš plemą pamiršau, ką aš norėjau sakyti. Sorry, taip įsiklausiau. Tu eina savo. Nu, žodžiu, nevermai. Apie ką mes pakalbėjom? Ne, aš kalbėjau apie tą, aš norėjau kažką nuo savęs pasakyti, nes manau, kad tai buvo labai teisingai. Tai... Aišku, ateis vėliau, ne problemų. Jo, gali būt. Kaip tavo šiaip vaikystė? Kaip tu augai? Nekalbu apie mokyklą. Kieme? Kaip su tėvais? Ką aš žinau? Nežinau. Realiai kažkodėl aš nenoriu atsiminti vaikystės, nežinau kodėl. Bet ten nebuvo blogai, nu tipo, ne, mokykloje tai aš buvau tas, kur tipo rėksdavo planus, bet niekada neįkliūdavo. Nu, tipo, mastermindas visą laiką būtų. Kai yra filmukas Pinkis ir Makaulė, tai jis yra Makaulė. Jo. Visiškai, nu, tipo, tą jau išanalizavau, kad tai būdavo.
Ir aš atkaičiai tiesiog nepaskaičiuodavau, kad mano veiksmai gal netokie geri būdavo, kaip aš galvodavau. Yeah. Tai va 12 klasėjime, kaip ten būdavo, žinai, tas susirinkimas, kur tipo ant raštelio parašykas labiausiai tyčios iš žmonių. Tai kai aš papuoliau į top 1, žinai, aš tada supratau, kad... Turim tai toks blai? Jo, o pasirodos, kad aš galvau, kad jie supranta mano prikolus. Eina, sa. O jie tiesiog išeisdavo ir tai yra normalu, nu, tipo, yra prikolų, nu, ribos. Aš jų nejausdavau tiesiog. Tu nieks nepasakė yra tai, kad... Jo, jo, nu, pasakė, kai jau įrašė, tipo, į top 1. Ir aš, žinai, toks sėdžiu ir mano toks visas, nu, supratimas, kaip vyks... What the fuck? Kokie tu šuliai buvai? Urpšy. Urpšy. Nežinau, ai. Kas yra iš Urpšio, tai žino, kad ten yra... Ten skylė gera buvo. Gera, gera. Ja. Čia Urpšys netoli savo. Trumpai va, istorija iš Urpšio. Per ilgą pertrauką mes su kolega susikalbam, kad reikia suorganizuoti išsiaiškinimą tarp dviejų bičių. Va tai, jie, va tai va, vadinasi razborai. Jo, jie dar konflikto neturi, bet mums reikia įvykdyti lažybas. Jo. Jo. Eik, tai ir įvykdydavom. Bet tuo metu, kodėl aš dabar taip ramiai pasakoju apie tai, nes tuo metu tai buvo normalu. Nu, tipo, vat šiuo metu aš puikiai suprantu, kad tai yra dama idėja visom prasmėm. Bet tuo metu ir šitai vykdavo, tipo, tai būdavo normalu, kad per ilgą pertrauką šis ten eina pasidaužyt. Aš partizanų, tai Aleksandras Ulginskis irgi partizanas. Irgi mokinausi, tas pats šūdas, na. Jo, nu, tas pats šūdas. Ten tiesiog būdavo ta kultūra, kur yra visą laiką du žmonės, kurie eidavo ir iš visų po cigariuką ištraukdavo, yeah. Ir tas pats žmogus dažniausiai ir daužydavo. Ja. Yeah. Ten atskira hierarchija būdavo ir aš keistai pataikiau į tą hierarchiją, kadangi mano bratkis buvo su Ale reputacija. Tai gaudavosi, kad aš kaip ir neliečiama persona buvau. Nice, ir aš gaudavosi, gerai. Kad mokindavosi ganėtinai, nu, gerai, aštuoni ten kažkas tokio, bet realiai kalbėdavau su tai žmonėm, kurie nesimokindavo apie 4-5, žinai, tie tipo ale, blogieji bičiai. Yeah. Ir tas keistas viduriukas buvau, kur tipo visą laiką nesitapatindavau su jais, bet stumdavau su jais, nežinau, kaip paaiškinti. Vliau, žinai, daug kas iš Urpšio, tai šiaip zonai sėdė, tai dar džiaugiuosi, kad tu mažinai sėdė. Jo, aš su to žmogum, kuris per geografiją sėdėdavo ir, nu, kalbėdavom, kiekvieną kartą jis man sakydavo, tu nieko nesupranti. Ir man tas įstrigdavo, žinai, ir aš galvojau, ką aš nieko nesuprantu, aš tau aiškinu, kaip nereikia daryti, žinai, kodėl tu tai darai. Nu ir jo, jis pasėdėjo, bet, tipo, pasidarė savo išvadas, aš tikiu tu. Nu, bet, tipo, skirtingi gyvenimo keliai, tipo, vėlgi, aš nežinau, jo vaikystė buvo, kas dar ten idėjo tų pagalių į ratus, viskas, nu, ne taip paprasta, bet kokia atveju. Blet, kauniečiai žinos Urpšį ir žinos, kaip ten judėdavo žmonės tiesiog. Ten geri fightai būdo, ten būdo... Aš matau, kad daug sentimentų turėjai iš savo mokyklos. Jo, jo, tipo, tekdavo ten gerų maštynių matyti. Nu, ir šiaip ten būdo įdomus mokytojai. Tai buvo susišaudimas ten, jeigu. Susišaudimas, dabar galvojam. Čia kai jis 2-5, nežinau, gal 2-5. Dabar kaip pasakyti, nuskambėjo kaip visišką normą, bet dabar nuo šį žinę atsimenu. Bet tikrai atrodo girdėtą istoriją. Kad ten sulaužytų pirštų, rankų, tikrai krumplių pat... Nu, ten buvo susišaudimas, kažkas mirė, man atrodo, net. Mano klasiokas buvo peilio ir ginklą atsinešęs. Ginklą, man atrodo. Tai ten įprasta. Ta, tipo, nu, kur... Ale, tau įstriktų į koją, bet nelegalu vis tiek jį atsinešti. Ai, Rubinį apčiupinėjo ginklo, žinai. Ir tada buvo iškiesta, žinai. Eina, savo. Ne, aš žinau, ten su tais šaratukais, man atrodo, bet metaliniais turbūt. Jo, kažkas tokio. Eina, savo. Tikrai neplasmasiniai ten buvo. Ne, nu, bet tipo, tai... flexas tais laikai. Urpšio temos. Urpšį būdavo normalu, kad jeigu artėja vasara, tai kažkas atsineša ir alkoholio į mokyklą, nu, tipo. What šiaip aš dabar galvoju, tipo, gerai ganėtinai baigęs po Urpšio gyvenimas, taip palyginus. Nu, aš iš savo pažįstamų, kiek irgi rato turėjau, labai gerai aš stoviu kol kas, labai džiaugiuosi. Tu ant kojų stovi, bet ką darau, kad nenuėjau kažkur ne ten, bet pas mane gera širdis, tik aplinka buvo labai negera. Tai tik primena, kad tipo, nebūtina visą laiką daryti tą, ką tavo aplinka daro. Yeah. Jeigu tavo kolega pradėjo veipinti, tai kai tau pasiūlo paveipinti, tai tu neprivalai veipinti. Taip. Nu, tiesiog, tu neprivalai tam tikrų dalykų daryti. O aš buvau tas, kur tipo, man patikdavo tiesiog nedaryti taip, kaip kiti daro. Ir nu, aš dažnai susimokėdavau kainą, nu, ganėtinai didelę, nes kai visi varydavo į miestą, aš nenorėdavau varyti į miestą. Kosimūnas negali į miestą varyti. Pasikėlės, ką jis surežė. Kosmose. Jis skrydas ir negrįžta. Kosmose. Kosmonautas.
kadangi aš daugumos klausiu, nežinau, kas trečią pokalbinę klausiu šito dalyko, tai kaip manai, kokie yra tavo trys geri pliusai? Mano? Mhm. Kaip žmogaus, kaip asmenybės, ar kaip ko? Kaip žmogaus, manau. Kaip tu galvoji, ką tu geriausiai darai savo, kitiems, nesvarbu. Aš turiu tada įprotį, va, gilumas lipt. Tai visą laiką ieškau gal atsakymų gal tas. Vieniam patinka, tai nepatinka, kaip ir kalbėjom, bet vieniam tai yra pliusas, kitiem yra užknis realiai. Tai čia vat yra win, tas prakeiksmas, manau, galėčiau tai padarę. Nu, aš manau, kad ta dalis viena iš tokių įdomesnių. O toliau tai yra, nežinau, stengiasi skaitytis su žmonėm, nežinau. Nu, čia toks jau kaip šiek tiek paaugi, žinai, tipo, supranti. Nu, bet vėlgi, pastebėjot, kad dauguma žmonių tą teoriją mėgsta visus tos mimus apie work hard, play hard, ten viską mėgsta skaityti teorijai, bet praktikui, kai atsiduri tokioje situacijoje, kur tau gali kainuoti tavo moraliniai tie įsitikinimai. Yeah. Bet nesinai buvo tokia situacija, aš gavusi, kad susiplanavęs su reklamą, ją nusifilmavęs video, va, įkeltas į kanalą, jau pasakau, kad turi išeiti 6 valandą video ir gaunu žinutę, kad tame video po tam tikro įvykio negali išleisti to video. Ir man tai kainuoja pinigus. Literaliai kainuoja pinigus, nes aš neįkeliu to video, aš vėluoju, tai jau turiu pasiteisimą daryti. Ir video tiesiog neišeina tą mėnesį. Tai reiškia tiesiog prarandi pinigus. Bet keista, kad tau dar kažkas traktuoja, tipo, kodėl tu negali ir ne, tai ten buvo tam tikra situacija, kur, nu, suprantama, ten, tarkim, įvyko tai, ko, nu, negalėjo numatyti žmonės. Ir, tipo, nu ir va, ir tavo pasirinkimas yra. Ar tu apsimeti tokiu, ką, žinau, nu, man reikia pinigų, žinai, tai čia nesąmonė, šnekinti. Važiuojama. Arba tu tiesiog įdedi savo jo vietą ir pamastai, kad ne pinigos esmė, nu, realiai, tipo, jeigu žmogus paprašys, neveltui paprašė, tipo, tu gali įsigilinti, ar jam tikrai tai yra svarbu ant tiek, kiek tau tai kainuos, bet, nu, galutiniam variantą vis tiek žiūriu pagal save. Okay. Ką dar? Ką dar? Ką aš žinau? Šiaip, nu, vat, gal iš komandos, gal ir gaudavosi, kad užmotivuodavau ant keistų dalykų, gal? Užgydydavau. Šiaip aš matydavau tą tokį, žinai, dalyką, kur, kadangi save analizuoji, tai matai ir kitus. Kaip jie daro tam tikrus dalykus, tai buvo vienas žmogus, kur pastebėdavau, kad tam tikri darbai, žinai, kai pradedi ir nedabaigi. Tai aš irgi buvau pasiūlęs, kad gal driftas bus tas dalykas, kur tu galėsi į vandenį pilnai šokt ir pagaliau išspręsti savo paterną, kad tu nedaini iki galo, žinai, o faktas, kad bet kur kažkas kur skaitysi, jeigu tu vieną dalyką pabaigi iki galo, tai tavo būstina self-esteemą, nu tai nėra blogai, lyg ir. Bet čia vėlgi mano nuožiūra, tai tipo, gal tai padeda kažkam, gal tai nepadeda. Turi kokių blogių savybių? Pagrindinė, kad jo, pamokslaujam, nu, iš to psichologinio dalyko pamokslaujimo labai daug atsiranda, jo, nu, tipo, bet vėlgi, tai priklauso, kaip tu kaip tu į tai pažiūrėsi pokalbį. Jeigu tu tai priimsi kaip ataką, o ne kaip tiesiog diskusiją arba dialogą, kaip aš mėgstu tai daryt, nu, vat vėlgi, subjektyvi patirtis, vieniam tai žiauri nepatinka, kitiem patinka. Ir šiaip bendrai, ką žinau, deep kažkas, gal per deep būna dalykai. Kosmonautas. Kai nori paprastai su manim pakalbėti, žinai, o jis nueina į tas temas, kur, tipo, čia reikės 2 valandų. Nu, tipo, gal aš to. Okay. Aš galiu pasakyti irgi dalyką, tai kad aš būna įsižiūriu kartais. Man kažkas bando kažką paaiškinti, aš manau, kad jis puola. Bet aš turiu, tipo, daug keistos gal daug keistų išgyvenimų, kad manęs jau tiesiog puldo dėl to, žinai. Mhm. Ir man dabar visą laiką automatizuojasi, tai kad man atrodo nori kažką paaiškinti, pasakyti, atrodo, kad puola, aiškinti man, žinai. Toks, aš driftę labai daug įdomių situacijų apturėjau, kur, pavyzdžiui, tam tikrų momentų visa mano lygtis veikia ir mane vis tiek vadina lopu, kuris nieko nesupranta. Ja. Ir tada jau pradedi, nu, tai kas realiai meluoja šitą situaciją. Ir tada priejau prie tokios išvados, kad nesvarbu, ką kitas pasakys, priimti kaip prikolą visą laiką. Baseline'as yra prikolas. Yeah. Nes jeigu tai nebuvo prikolas, tai vis tiek ne tavo reikalas. Nu, bent aš taip sudėliau. Mm. Nu, tarkim, jis paprikolino apie tai, kas, nu, gal apie tai neprikolinama, žinai. Nu, ir tu priimi vis tiek tai kaip prikolą, nes jeigu to nepadarysi, tada atsiranda, vat, jo, visi susireikšminimai ir lemba jis ataka, nu, tipo, tai tau daugiau kainuoja nei jam, nu, tipo, labai geras pavyzdys, tai įsiminiau, kad, pavyzdžiui, jeigu tu važiuoji gatvėje
Ir kažkoks vairuotojas ar su Prius, ar su Zephyra tau užkiša, iškiša, faką parodo, ką tu darai tokioje situacijoje. Reaguoji ar ne? Aš išlipu iš mašinos, susistabdau jį, išlipu iš mašinos, įsitraukiu iš mašinos, biškiai atlupu, einu toliau važiuoju. Bachuras. Bachuras. Bet, ne, tipo, ne, ne, ta tai idėja, nebuvo. Ta idėja gaunasi, kad tipo, kažkas gali paimti vidury to filmo sustabdyti, jungt kitą kasetę, žinai, ir dabar tu dalyvausi mano filme, kur tipo, aš psichiškai nestabilus, žinai, ir man reikia to. Ir aš supratau, kad nu, realiai dažnai žmonės kviečia į savo filmus, kurie, nu, tu nenori juose dalyvauti. Tai vat kaip reina žmogus ir vat šauna tau tokį, kokį, nu, vat įžeist. Ir vat jeigu tu nesureaguoji, tai tu tiesiog nedalyvauji tam filme. Tau parodo faką, nu, vat, pavyzdžiui, aš kaip darau su audreidžiu. Aš audreidžiu, nu, bet mano audreidžias kitam lygiai. Tai yra tiesiog, man gali faką parodyt, aš jį galiu garsiai pasiūst, bet nei iškišinėsiu, nei dalyvausiu va šitam, vat, kad jam dabar reikia, ne, tipo, mes galime emociškai, tipo, pabendraut, bet nedaugiau 5 sekundžių, nes aš turiu ką veikt. Tai kokio velnio man ten bandyti kažkam įrodinėti, kas mas nesiklausys? Aš labai, aš nuoširdžiai, aš labai daug keikiu su mašinoj, labai da huja stumiu ant kitų žmonių, kurie daro nesąmonės iš šalutinį, išvažiuoju į pagrindinį blėt, manęs nepraleidžia, aš reikiu klykinių spaudžiu tam, kad įpsinčiau specialiai, kad kuo daugiau streso atrodo noriu sukel kitiems, nu tipo, nu nes jie kvailai pasielgia tuo metu. Aš bet... tikiu, kad čia yra tas, kur tipo, kaip tas... sau neleidi klyst ir todėl mes vat į tą ryžą lendam. Ar nelogiškai nuskambėtų? Logiška. Kad tipo ant tiek visiems keli standartus, o iš tikrųjų tai prasideda viskas nuo tavo standartų ir tas pereina. Dėl to man atrodo, kad kai vat mes išspręsim road ryžą, va čia bus visiškas, tipo, wow. Nu, visos problemos, tipo, pasikeis. Eina savo. Aš su Mersu atsimenu, kai lakstydau, tai tipo, aš dažnai savo ten, tipo, klaidų nepastebiu ten gatvį kokioj. Bet kitus, kaip mėgstu džedžinį, žinai, kur tu pat žinai, kad tu irgi ten pat suklystum ar klysti, bet kitiems reikia papis protą. Tai va. Aš dėl to labai mėgstu dažnai, kai tarkim, pamatai, nu, dažniausiai prijusiai taip gaunas. Šauna tokias nesąmonės, kad aš net retkarčiais pradėdavau žvengtas. Ne, su prijusiais dar ypač, kai važiuoja kokie, nu, musulmonai. Labai daug prijusių vairuotojai yra musulmonai arba studentai, nu, kaip ten yra tie pasaulyje. Erasmusas. Nu. Erasmusas. Yeah. Nu tai vat daug kas važinėja. Aš pastebėjau irgi, bet aš nenoriu sakyti, jie kartais ten ant borto pasistato mašiną, kur random, blėt. Nu, tipo, tu toks, na ir nueini, žinai. Bet gatvėse tai būna tokia pasimetė, atrodo, aš nežinau. Bet pas juos taip yra normalu važinėti. Yeah, draskytis, kaip nori, pypsinti, kaip nori, užkišinėti ir taip toliau, kiš, kaip nori. Pas mus biški arba bachurai ateis, arba tu atsargiai tiesiog. Tai va, aš, pavyzdžiui, nesupratau, irgi buvau sustojęs parkavimo vieta paprasta prie valgymo įstaigos ir kad tu suprastum, iš kairės yra viena vieta ir mašina ir už jo žodžių vieta. Ir privažiavo prijusas iš galo ir užstato mano mašiną. Ir aš taip išeinu, tipo, jau su maistu ir taip mintysia, kodėl, nu, tipo, vat, kodėl tu nusprendėjai, bet taip, nu, kur, tipo, vidurį aikštelės gaunasi, kai tu užsatai mašiną, kodėl tu taip nusprendėjai, o idėja tokia, kad, nu, jis greitai, bet, nu, supranti, kad gavosi, kad tas greitai, jis palaukia eiliai už manęs, aš išeinu, įsėdu į mašiną ir aš turiu lauką, o jis tiesiog išvažiuo, jis pasidarys nors darbus. Literaliai buvo vietos iš kairės dažinė, tas būtent tas atvejis, kai išnešė smegenis, nes kairiai ir dešiniai matai vietas, ir jos neatsirado, aš kai atvažiau, jos buvo jau. Bet buvo tiesiog nuspręsta užstatyti konkrečiai mano mašiną, nes jam taip patogiau. Ir va tada ir prasideda tas, kur ką jis masto. Nu lopas. Palik numerį. Nu, tipo, bent kažką. Nu važiuok. Bet čia aš greitai, nu, tipo, tai tas greitai. Aš greitai, seniai palauksiu. Ką aš žinau. Ok. Aš dėl to bent jau, nu, minimum stengiuosi visą laiką tą, jeigu jau tikrai neadekvačiai kur nors prisiparkoju, numeris. Jo. Paskambink, nu, tipo... Čia geriausias dalykas, numerį paliek, bet kiti irgi, pohuidas numeris, apibraižo mašiną, dar kažką padaro. Ir negali labai an jų pykti, nes principė tavo poelgis siunčia jų kultūrą velniop, tai jie tau gražina tiesiog skolą. Tiesiog mes tam tikrus dalykus vieni sureikšmina labiau, kiti ne. Nebraižykit mašinų, ypač bildų, tik tiek. Nu, šiaip jau, tipo, visada galima protingiau kažką padaryti. Su jumis buvo Simonas Ivanovas ir aš, ir čia buvo nejuokinga pagalbinė 24. Tikiuos. Geriausia pagalbinė. Jo, ačiū. Ačiū, Simonai, kad užsukai.